Ar ir vėl neišklačinus raundo draugelį su tavim nebenorėjo žaisti? Ar ir vėl nepadarai namų darbų ir tėvas atima tavo mėgstamiausią klaviatūrą? Ar ir vėl valant klaviatūrą iškrenta tie mėnesio užsilikę makaronai? Nebėda, aš žinau, ko jums padėti. Klaviatūros Shop yra šio epizodo partneris. Didžiausias klaviatūrų, pelių, kilimėlių pasirinkimas jų elektroninėje parduotuvėje. O su kodas OMA 10 gausite dar 10% nuolaidą jūsų nuostabiai naujai klaviatūrai. O dabar bėkime į epizodą. Sveiki visi, čia nejuokinga pokalbinė 49, 50 epizodas šiandien. Oh. Jo. Okay. Šiandien yra nejuokinga pokalbinė 50 epizodas su... Surprising, kad tiek daug žmonių pas tave norėjo atvaryti. Šiaip jo, dabar šiandien aš papasakosiu, paskui dabar neįsterpsiu. 50 epizodas, svečiuose turiu Žygimantą Krikščiūną. Kriščiūną. Motherfucker. Aš kažkodėl gavau Kriketas. Kriščiūną. Knok vienas Žygis. Gerai pažįstate turbūt, kas yra gameriai, nes Žygis labai daug laiko praleido gaming pasaulį, gal pasakyčiau taip. Didžėjus naktinių vakarų liūtas. Ne tik naktinių, ir dieninių. Didžėjus, treneris, instruktorius. Snowboardinimo, jo. Ir tas Žygis, kurį pažįstate iš streamų. Tai va, sveikas. Labas, o matai, man irgi reikia, nes aš co-hostas, tai man reikia ir tave pristatyti. Jo, nereikia. O man tas Jarkubaitis. Kada mes šis filmuojam čia, kada filmuojam šitą laidą? Dabar jau filmuojam? Okay. Kai visi, o jau pajungtos kameros būna tie visi videkai. Pajungėt, jau nufilmavot? Forced blooperiai. Jo. Kaip tu, ką paskutiniu metu darai? Išėjau gruodžio gale iš darbo, dirbau G2 su moterų LOL komanda, laimėjom didžiąją dalį turnyrų, tarp moterų turnyrų ir dar tą pačiu kompitinom ir švedų lygoje su vyrais, ten sunkiau sekės, bet daug išmokom. Tai ir vyrų ir moterų tipo gavosi tau? Ne, aš treniravau 23, buvau ir treneris ir menedžeris G2 Hell komandos. Tada buvo biškai man per daug visko. Tipo, ir managint, ir coachint labai sudėtinga. Suprantama. Nes aš neturėjau jokio support coaching staffo kaip analyst, scout, individual coaching ir panašiai. Ir mano most knowledge yra mide ir aplamai makro. Tai, o čia kokio dabar game gaunasi? League of Legends. League of Legends būtent, ne? Jo. Okay. Ir 24 metų gale išėjau iš darbo ir dabar jau sausį visą vasarį pusę esu bedarbis, grįžtu į streaminimą, galvoju, reikia pradėti streaminti ir pradžioje galvojau pastreaminsiu mėnesį ir pažiūrėsiu kaip seksis, pastreaminau porą savaičių ir galvoju, o kas jeigu pastreaminčiau metus laiko. Tai dabar esu užsivedęs už tą idėją streamint metus laiko. Bet aš galvoju, tu kiekvieną dieną dabar galėtum streamint apskritai. Aš tą ir darau, išskyrus savaitgaliais. Noriu savaitgaliais, tipo... Su moterim. Į mišką išvaryti, į renginį kokį išvaryti, į muziejų, ten kažkokį eventą nuvaryti. O aš streaminu vos nedarbo valandą, 12 iki 6. Blema, bet kaip pasikeitė iš tikrųjų jau kiek, 10 metų mes turbūt, tu streamini bent jau. 12. 12? Nuo 2014? Tai gal nuo 13. League of Legends, ne? Jo. Kaip pasikeitė apskritai visą streaminimo kultūrą? Kaip tavo akimis? Ai, nežinau, man tai labai faina, kad mano auditorija visi suaugę yra. Ir aš atsimenu, kai streaminau mokykloje dar, pirmam kursė univerė, kai buvau, kai streaminau, tai kartais gaudavau, blema, streaminu ir aš nelabai galiu asocijuoti savęs su savo auditorija dažnai. Tipo, kartais paskaitai ten komentarus, ten kažkas DM parašo, galvoji... Nesusikerta. Motherfucker, kodėl tu mane žiūri? Bet dabar streaminu ir ten paklausiu čatą, ką jūs, ką gerat, kaip savaitgalis kažką. Tai nieko, čia remontavau butą, čia dabar čia biški dabar darbė sėdžiu iš namų, dirbu tave, fone žiūriu. Tai galvoju, kaip nice, visai adekvatus žmonės. Bet toks geras dalykas, kad tipo ta auditorija su tavimi užauga ir man žinai, kas keisčiausia, kad labai daug Twitch'o narių šiaip yra pasilikę Twitch'e. Aš nežinau, šiaip turėtų... Nu, tipo, Twitch'as dabar kaip ir mirštanti platforma Lietuvoje. Nes Lietuvoje niekada užgimusi nebuvo. Jo, niekada nebuvo didelė, bet seniau tu turėjai privilegiją streaminti tik Twitch'e. Tai mes rinkomės Twitch'o, būtent, žinai. Tai man labai keista yra suvokti, kad visi tie patys žmonės
ten dar yra tie patys snikai, tie patys moderatoriai, kurie dar liko iš seniau, žinai, kur ateina po 6 metų, subinu tave 118 mėnesių, žinai, tipo, what the fuck, žinai, tai keista. O turėjai gal kokių susitikimų su savo hebrantais? Turėjau tokių occasional, kažkada random parašė, dar kai Panevėžy gyvenau, kai grįžau po karo pradžios, antros pradžios, duhai rusai. Teisingai, aš irgi grįžau į Lietuvą, tada parašė random kažkoks vienas žiūrovas, o pravažiuosiu pro Panevėžį. Pravažiuosiu pro Panevėžį, gal galėčiau prasukti. Jo, davai prasukti, nuvarėm kiupės, nusimaudėm, pačilinam. Nuogiai? Ne, bet fainai, praeidom laiko, tai atrodo, jie ten kažkur po Aukštaitiją važinėjo, tipo su draugė, ir sako, gal gali tai po kažką parekomenduoti, sakau, tai prasuk pas mane, pačilinsim upę, nuvarysim pasimaudyti. Ir dar vienas žiūrovas yra parašęs dėl snowboardinimo, pradžiai parašė, kad aš jį pamokinčiau, kadangi turiu licenciją, tai galiu legaliai mokinti. Tai... Aš dabar norėjau priminti, kad Žygis yra ir treneris snowboardinimo. Kur tu dabar akcentuojas? Akcentuojas? Tipo, kurioje vietoje? Tai aš tiesiog randam arba Liepkalnį, arba Snow Arenoj, Druskininkuose. O galima ten ir ne žiemą atvaryti? Sniego, tai reikia. Snow Arenoj. Druskininkuose tai suprantu, kad gali, bet kada. O Liepkalnį, tai turbūt tik žiemos sezonais, ne? Tai reikia žiūrėti webcamus. Įsijungi Liepkalnis LT ar koks. Ir rodas sniego yra webcamai. Tai beveik kiekvienas skiing resort turi slidinėjimo... Aš kai buvau praeitam podcast'e, mane labai visi išdūkino, kad aš angliškai šneku. Gerai, skiing resort. Visi skiing resorts turi... Tu daugiau užsienį praleidęs kaip treneris, blėt, negu Lietuvoje. Tai kalbėk, žinai. Bet dabar šiame kontekste man norisi netgi daugiau lietuviškai šnekėti. Aš pasistengsiu. Aš labai džiugiuosi. Aš pasistengsiu nesakyti angliškų žodžių. Bet žodžiu, slidinėjimo... Bet aš sakysiu tada. Gerai, tu sakyk, aš tą pabandysiu pavertėti. Bet aš irgi, man sunku kartais būna rasti tinkamą žodį, tai atleiskit žiūrovai. Bet jo, visi tie slidinėjimo kurortai turi webcamus, tai įsijungi prieš varant ir pasižiūri. Buvom dabar nesnei Šveicarijoje gruodžio mėnesį, Grundevald, man atrodo, Jungfrau kalnuose. Labai faina buvo. Jo, Šveicarijos Alpės seksy. Labai nice. Ok, dar grįšiu prie Twitch'o reikalų. Tai dabar sakai, kiekvieną dieną streamint pradėjai, ne? Darbo dienom, jo. Šiandien nestreaminsiu, nes atiduodu duoklę čia. Ačiū šiaip, kad atvažiavai. Pirmiausia, tai man yra... Mes 2 metus jau turbūt planavom šitą susitikimą. Kai grįžau į Lietuvą, varom, darom, tai kada? Oi, dabar, motherfucker. Aš matai, turėjau pertrauką labai ilgą, ofiso neturėjau, norėjau pasidaryti, kad būtų jauku. Aišku, dar trūksta man iš tikrųjų ir dabar paprašysiu Hebros, jeigu bičiuliai kažkas turit, ką mes galim pasidėti ant šitos sekcijos, Beyblade'ų, kepsų, Pokemonų, nežinau, noriu tokį pasidaryti kaip seną kambarį, žinai. Tai jeigu kažkas turit iš žiūrovų, susisiekit, prašau, ir nežinau, palikit komentaruose, ką jūs galėtumėt pastatyti, čia toks prieimas bus prie komentarų. Nes norėčiau kažkaip išpildyti, žinai, aišku, ten vienas projektas atgal šūlien, kitas info show, kad lankausi kiekvienais metais, Lego, Utma, Jutėmiai, Red Bullis, patrauksim, kažkada išmesim, nes nemoka pinigų. Va tokį. Ne, bet čia draugai mano Red Bullis, čia neapmokama reklama, tai neapsikraunu. Ir dar klaviatūros shop turėtų šitam epizode būti, bet nesvarbu. Aš visai net pamiršau, ką noriu pasakyti. Tai dėl to streaminimo, tai šiaip labai džiaugiuosi, kad grįžai, nes realiai man 2015 ir 2016 metais tai man totali inspiracija buvai, nes tu buvai numeris tiesiog vienas, žinai, ką tu žiūri sponsorių, dabar galvoju, Darius žaidžia, Minecraft'ą kapodavo. Ir ten visokios City Skylines ir panašiai. Paikutė. Jo, wow. Pavardino, blevam, kiek atsimeni senų streamerių? Neįtin daug. Mešką atsimenu, bet čia dar kai Justin TV buvo. What the fuck? Čia net Twitch TV dar nebuvo, dar prieš Twitch TV. Dar būdavo tas Xpegasas. Tavo šiaip geras draugas buvo. Jisai buvo mano mokykloje buvo informatikos mokytojų Panevėžy. Ir jūs
Okei, va čia. Ir aš organizuodavau LOL turnyrus ir jisai padėdavo organizuoti LOL turnyrus. Suveikdavo kambarį su kompais, all that jazz. Aš Riot Point'ų suveikdavau, ten dar visokių pakabukų iš ten visokių Lietuvos parduotuvių. Čia mano pirmie organizuoti turnyrai buvo, kai aš, 9 klasėje, 9-10 klasėje. Bet čia taip gera atsiminto senus apskritai visiškai OG LOL laikų, žinai, kur visiškai dabar palyginus su apskritai pačiu žaidimu ir viskas visiškai pasikeitė kardinaliai. Nu, bet logiška, mes keičiame, žinai. Tai, blemba, kaip keista. Galvoju, ką dar aš žinau. Iš moterų tai turbūt tik paikutė streamino. Arba kažko mes neatsimename. Saulė būdavo. Jo, Zyzla. Zyzla. Jo, tada atsimenu. Buvo Tony V Poker buvo trumpų metų. Pokeriuką kapodo? Ne, Tony V Poker ten buvo kažkoks irgi DJ'is, by the way, kuris LOL'ą žaisdavo. Bet ten kažkoks nubiški toksai crazy bitchas. Tai buvo visai smagu pažvengti šito streamo. Ir da Perikūras, man atrodo, būdavo. Perikūrą, pamenu. Jo. Perikūrą, pamenu. Kažkaip manęs labai nemėgdavo. Kodėl? Tarp mūsų toks beefas buvo. Mano akimis jis ten netinkamus patarimus žiūrovam duodavo, kaip reikia žaisti. LOL'o turime? Ai, aš dar priminsiu, kad Žygis yra semi-pro lietuvis League of Legends platformoje. Nu, bet nesmė, tu geriau žaidi už 99% lietuvių. Gal? Šiaip, aš taip įsivaizduoju. Nu, dabar pirmadienį pasikėliau masterį. Tai masteris yra 0,7% playbase. Tai per pasaulį ar per kokią? Per EUVest, tai čia kiek? Tai Veste, nu tai daug žmonių. 3,5 gal milijonų. Tai manau 0,1%, žinai, lietuvių. Nu, aš neįsivaizduoju, kiek lietuvių žaidžia LOL. Man sunku suprasti, kiek lietuvių dar besidomi LOL. Aš manau, kad labai dar daug žaidžia, žinok. Aš manau, kad daugiau žiūri negu žaidžia. Ten paskrolina Redditą, ten kokį LEC, LCK pasižiūri. Worldas tai tikrai nemažai žmonių žiūri, arba MSI, tipo international turnyrus. Nes tai įdomu pasižiūrėti, kas prasikvalifikavo iš tam tikrų regionų, kaip čia dabar. Ar Azija ir vėl geriausia bus. O tu pats dar įsijungi kažkokius pasaulio čempionatus? Tai World Cup'ą tai visada žiūriu. Bet tau reikėjo gal su darbu žiūrėti? Šiaip, jo, pastaruosius 4 metus, kol dirbau G2, tai, dėl darbo reikėdavo žiūrėti, bet šiaip man pačiam visada įdomu buvo. Nemanau, kad yra Worldai, kuriuo esu nežiūrėjęs. Nes, mes atsimenu, mes darydom watch parčius, bet čia tokius gudžiais Gameono laikais, kai dar buvo Gameonas, kas yra visiškai OG eventas. Šiais metais buvau, tu buvai šiais metais Gameone? Ne, buvau Prancūzijoje, turnyrą turėjom. Okay. Man siūlė ten irgi prisijungti, padalyvauti. Labai norėjau ir labai palaikau Gameoną, šaunuolį, jeigu kažkas iš Gameono kebros žiūrit. Tai ačiū. Ačiū, kad darot ir Litexpo, ačiū, kad perimėt. Aš žinau, kad perėmė kažkas Gameoną, nes jau nebe tie laikai, kur Ridas tiesiog, Artūras atvaro, Ridas atvaro. Aišku, jie ten dar egzistuoja, bet jie padeda tiesiog prie Gameono dalykų, žinai. Tai aš buvau šiais metais super. Tos pačios klaidos, žinai, kurie organizuoja show matchą, nesigavo niekas, kai visada, žinai, bet yra normalu, interneto nebūna, neatsiustigėjimai, čia yra tipo kasdienės problemos, kurios visose beveik renginiuose būna. Bet duodant jiems irgi šiek tiek pagirimų, jo, tai smagu, kad šis jie vėl iš naujo pradėjo, nes kai per COVID numirė, tai galvoju, kad niekada ir nebegrįž, nes visa ta Gameono grupė pagrindinė, tiek kiek ten buvo, 6-7 žmonės. Yeah. Jeigu nedaugiau, gal aš turiu omeny tie, kurie ofise dirbo, kaip visus metus employed žmonės, įdarbinti žmonės prie projekto. Tai per COVID, kadangi nebegalėjo daryti renginių kaip verslo, nes Gameos renginys, tai daug kas išvarė į tiesiog skirtingas pozicijas dirbti, kas programerių, kas prie salesų, kas kažką, tiesiog ar Lietuvoje, ar užsienį išvažiavo ir buvo biškai toks liūdnas momentas, žinojai, kad COVID'as yra laikinas, bet paskui supranti, kad bet ta grupė, kad jie vėl sutraukti atgal daryti, tai tikriausiai mažai šansų. Tai aš iš vis džiaugiuosi, kad jie iš naujo pradėjo, bet reiktų jiem duoti kaip ir iš naujo pradžios tokius benefit of the doubt. Aš viliuosi, kad ir šiais metais bus, nes tikrai nuostabus. Tai bus, ne? Spalio 24-25. Ar nekonfirm dar? Jugi konfirmino jau per patį Gameoną, kad bus kitais metais. Atsiprašau, aš pats buvai Gameoną ir nežinai. Aš pats net reklamavau, žinai, stengiausi, videkus kūriau ir taip toliau. Žodžiu, nesmė, tai ką aš dėl ko užsiminiau apie Gameoną, tai mes turėdom vis laik World Parties, LOL World Parties žiūrėdavom. Jeigu slapdavo datos. Dažniausiai, man atrodo, 3 metus iš eilės sutapo. Ir tada per Gameoną tu netgi gali žiūrėti Worldus tuo pačiu. Ten jau vakaras, kažkiek vis tiek likę žmonių, bet gali žiūrėti, tai man tokia didelė nostalgija apskritai Gameonas, nes mano realiai
visą laiką, kada kūriau turinį arba pradėjau kurti turinį, 2015 metais buvau pirmas realiai ambasadorius, kuris dirbo su Geimonu, kur stengiasi išviešinti truputėlį tą Geimoną. Tai man visa ta tokia didelė nostalgijos kraša, žinai, iš Geimono. Tik pasako Geimoną, tada visi prisiminimai, koks kūdas buvau, žinai, ir ten kitus dalykus. O dabar tai, wow, toks jau fetas. Šiaip tai turėjau truputėlį viršsvorio, bet viskas tvarkoma, žinai, dabar esu geroj fiziniai formai, ačiū. Grįžtam prie Twitch'o vėl. Tai kiekvieną dieną streamint nori metus kažkur, ne? Jo, ir pasižiūrėsiu, kaip per tuos metus man pavyks, kas man šiaip nauji dalykai yra, ten visi TikTokas, ten Reelsai ir taip toliau, ko 2015 metais nebuvo. Ir aš aplamai visada buvau toksai content creatoris, kurį tik pagausi live ir nelabai ką ten rasi YouTube'ai. Turėjau YouTube'ai keletą videokų, ten jau pradėjo rinkti 2-3 cam peržiūrų. Palaugi, tu kurdavai tuos savo iškarpas, ne? Jo. Ir tada užhaidinau viską, kai nustojau streamint ir liko užmaršty. Bet dabar noriu vėl iš naujo tą prisijaukinti ir išmokti. Bet čia takes a lot of time išmokti. Žodžiu, daug naujų įgūdžių reikia įgyti. Aš dar irgi truputėlį gal palysiu subinę, pasakydamas, kad tu pats mane įkvėpėjai, kaip ir prieš tai minėjau, kad įkvėpėjai mane streamint, bet žinai, tu įkvėpėjai, kaip čia dabar tai paaiškinti, tu buvai man asmeniškai labai juokingas žmogus. Tu atrodo nestand-upini, nesi komikas, bet tu man asmeniškai kaip entertaineris Twitch'e buvai vienas juokingiausių žmonių ir aš nuoširdžiai aš bandžiau net ne tai, kad kopijuot, bandžiau būti šiek tiek panašesnis į Žygį, žinai, iš ne humoro, mano humoras jis ganėtinai cringe būdavo ir jis daug kas netapatino mano humorą, bet per streamus aš vis laik bandydavau biški duoti savęs ekstra, nes aš atsimenu, kiek tu daug duodavai savęs ekstra per Twitch'o streamus ir man taip gera būdavo žiūrėtavai ir aš galvoju, blet, kaip Žygis gali tiek laiko išbūt charakterį ir turminį būt toks on show, žinai. Ir blet, visą laiką, kiekvieną streamą žiūrėdamas, visą laiką mane kaip aš atsimenu, kiek mes kartu susitikdom, kiek aplink tave būdavo apspitę žmonių, kurie šiaip norėdavo draugauti ir taip toliau. Aš iš šono, kaip pats žiūrovas, žinai, mes vis tiek pažįstami esam, bet gal to seniau ir nepasakydavau, bet aš matydavau, žinai, kiek apskritai norėdavo būti kaip tu, žinai. Bet daug ir heiterių būdavo. Būdavo, bet esmė tame, kad kai tu esi vienas geresnių Twitch'o streamerių, normalu, kad tavęs kažkas nemėgs. Pavyzdžiui, personažas Ivanas. Kiek Ivanas patiko personažas? Visai gaming community kalbėdavo apie jį. Turimini apie pačius čendžius, dėl ko prasitęsim, turimini normalu, kad ateis kažkas, kuris nemėgs. Nes, tu dažniausiai nemėgsti žmogaus dėl to, kad, nes jis geriau kažką daro. Aišku, aš to... Ir šiaip, būdavo ten ką kritikuoti tikrai, ten būdavo ir fair kritikos. Gerai, tu užstumdavo ant kažko, bet, tai... Ar reikia? Aišku, būdavo, suprantu. Tai, ką žinau, buvo. Bet Ivanas bus. Čia yra geriausias dalykas. Kas bus? Ivanas bus? Tu nori sugrąžinti šitą personažą? Jo, porai savaičių gal. Bet... Ar neironiška, kai tu jį labiausiai norėjai nugesinti, o dabar bandai sugrįžti su juo? Ne, tai aš nebandau su juo sugrįžti. Tu sugrįžti su juo. Man žmonės non-stop rašinėja, kiekvieną streamą, kas 10 minučių. Bet čia 10 metų jau išėjęs. Taip, broda, 10 metų praėjo ir kiekvieną streamą, kas 10-20 minučių. Sveikas, nežinau, ar kas paklausė, bet nenorėčiau kažkaip pasirodyti nemandagus, bet galbūt dar kažkaip čia bus, gal tas Ivanas. Ok, bro, I'll do it. Bet šiaip man tas esminis klausimas, kodėl tu norėjai, kad jis neegzistuotų, nes aš atsimenu, tave erzindavo tas klausimas normalu, bet kodėl tu pats nenorėjai daryti to personažo, kai žinai, kad jis ganėtinai pasisekęs? Kokios mintys, kodėl tu jį, aš sakyčiau, gesautinai, tiesiog išjungi iš eterio? Ką žinau, pasirodė gan lėkštokas charakteris ir norėjau tada dar pro gamint, tai tada dar trukdė ir tam. Ir šiaip norėjau būti labiau gal Žygis negu Ivanas. Po jų ten 2 mėnesių streaminau, man atrodo, aš ten porą mėnesių gal pastreaminau tą Ivaną ir paskui buvau toksai, aš tiesiog norėčiau įjungti streamą ir pašnekėti su žiūrovais, kaip aš ten gaminu, ir ten kaip mano diena sekės, ir ten kaip kas vyksta. Bet tu nebegali to, nes tu įjungi streamą ir, kas čia šitas blondinas, motherfuckeris, kur Ivanas, kur čia...
kur the real deal, žinai, ir toksai buvo, okei. Aš paskui galvojau, gal net kurti antrą kanalą, tipo, kur tik Ivanui palikti ir tą savo palikti, bet paskui galvoju, no, this is a whole me, this is a spectrum. Ir rezidorius, ir pro play, ir snowboardinimas, ir bamaiksinimas, ir eventai, ir didžiavimas, ir muzika, ir lolas. Ir, that's me. Tai aš kažkaip galvojau, nereikia kurti antrą kanalą, reikia tiesiog grįžti prie savo žygio, streamų ir tie, kas pasiliks, tai pasiliks, o tie, kas norės nebežiūrėti, nebežiūrėsiu. Aš tokį pastebėjimą turiu, kad turbūt visi susitinka su tuo, kad jeigu turi kažkokį personažą anksčiau ir vėliau, tu vis tiek norėsi būti žinai, tiesiog norėsi būti tu. Ir aš pats esu šitą turėjęs, nes aš seniau buvau Oma, tiesiog, žinai, kur viską daro greit kalba, žinai, labai greit juda, tas personažas toks ekstra, žinai. Jo, dabar tu visai kitoks. Aš labai ramus pasidarau. Ai, rimtai? Jo! Aš ironiškai sakiau, ką, žinai, netrodai tu labai kitoks. Atrodai toks pat. Blema, tada gal aš pats pastebėjau, tipo, gal tai. Aš nežinau, bet tiesiog man po pertraukos tiesiog pastebėjau, kad aš tiesiog mėgstu nepasisakyk, kada seniau pasisakydavau, žinai. Nes seniau vis laik norėdavai būti gal in the spotlight. O dabar toks, gal kiti laibūna, žinai, toje pozicijoje tiesiog. Okay, tai užaugai. Galimai. Tai bet yra pavyzdžių, kaip ir iš TikToko galim žiūrėti, kad yra kai kurie personažuose, kurie susigyvena su personažu, kurie lieka personaže. Bet tai kiek čia laiko? Metai, 2, 3, 4, 5. Pavyzdžiui, Dr. Disrespect, kiek jis jau metų daro? Oi, daug, irgi apie 10 turbūt. Ja, bet jisai turi visą komandą ir tai... Bet matai, čia yra jau truputėlį toks pro dalykas, ir iš techninės pusės, ir iš personažo evoliucijos ir taip toliau, kad tu daug kas dirba ties tavo charakterio brandų. Taip, man tai čia toks yra kaip naujos formos spektaklis su vienu aktoriumi. Naujos formos live spektaklis, kurį tu gali žiūrėti iš namų. Ir tiesiog jo formatas kitoks, tu nežiūri ten apie, nežinau, neknapstai klausimų ten kažkokių labai gilių, bet entertaininį žmonės, tiesiog būdamas kažkokiu charakteriu ir lengva paentertaininį žmonės, kai esi durnesnis charakteris už average žiūrovą. Bet čia, blema, čia yra tas dalykas, kad tu turi biškį pabūt truputėlį čiučių durnelių, arba tu turi būti protingų durnelių, žinai, kad būtų ganėtinai, kad pasisektų daugumos personažų. Reikia kažko vis tiek įsiskirti, negali būti natūralus. Štai. Vienas iš Ivano įkvėpimų buvo, tuo metu, kai aš dariau Ivaną, man atrodo, Nick Tron gal buvo, bet man atrodo, kad aš įsikvėpiau on my own imagination, negu nerealybės, nes man atrodo, kad ten ne tai buvo, kaip aš supratau tuo metu. Aš galvau, kad Nick Tronas apsimeta ten transgender gėjum ir apsimeta, kad verkia nuo donationų, nes ten jam į chatą parašyti praškai nieko neįmanoma, nes ten štukiam žmonių žiūri ir visi jam donatina pinigus, ten kokia minimum suma gal 5 eurai ir visi žiauriai heitina. Ir ten tu toks ir anoks čia, ir jis žiauriai verkia, tipo, baikit mane įžeidinėti. Ir galvoju, bičas 3 valandas pastreamina in character. Ir tada užsidirba ten 10k iš vieno streamo, tokias visai prikolas. Ir paskui supratau, kad ten ne character buvo. Bet kokiais čia metais? Irgi 2016, 2015. Aš nesiniai mačiau jo streamo online ir žiūriu, kad jis toks pat žmogus ir aš galvoju, it was not a character, okay. Žodžiu, gerai, tęsiam ties streamą apie Ivaną, jau neužsiminsiu. Turėjai labai įdomių challenge'ų, gal atsimeni kažkokius iš jų? Challenge. Aš vieną kaip pavyzdį duosiu. Žygis yra su League of Legends žaidime, su Rivene, Champion Riven, žaidė su kojom. Ir turėjęs kvadrą kilą. Bet ten Silver Elo buvo. Nesvarbu, tu still. Silver Elo, aš nepažaidžiu Silver Elo, blėt. Pusė iš šitų, kurie žiūrės, nepažaidžia Silver Elo. Tai aš noriu pagirt už įdomės pastangas ir gal kažkokiu dar challenge atsimeni, ką tu darai, nes tu šiaip toks prisimastantis, susigalvoji kažką, reikia padaryti. Kažkada dariau challenge, bet čia toksai elementarus, kur ten darytas spaudimus ir pritupimus nuo vieno subscribe. Tipo, kad vienas subscribas yra 10 pritupimų arba 10 atsispaudimų. Ir per tą streamą aš padariau iš viso, man atrodo, gal
560 ar kažkas tokio, ten, kartu sujungus ir atspaudimu ir pritapimu, tai 3 dienas negalėjau normaliai vaikščioti. Oh my god, what the fuck. Ne. Įsimintinesnis challenge. Su sporto streamais jo sutinku, nes pavyzdžiui, aš dabar irgi darau, kilometroną dariau, tai irgi buvo 1 kilometras 10 eurų gavosi. Ir numiniau virš 70 kilometrų, kas visai neblogai. Tipo pagalvojus, bet matai, kuo toliau, to yra sunkiau. Kur tu jau tu nebejauti raumenų ir mini vis tiek. Aišku, čia dviratininkai turbūt juoksis iš manęs, bet man asmeniškai, aš treniruojas, kur tik 20 numenu savo tempu ir viskas padedu kiekvieną dieną mindama, žinai. Okay. Tai galvoju, dar kažką esi sugalvojęs iš challenge, ką galėtum prisiminti? Kažkaip nepamenu. Tokie, aš ten nedėdavau labai daug kažkaip minčių apie tai. Va kaip tu sakai, sugalvoji, sounds okay, padarai ir pamiršti. Bet tai natūraliausiai tiesiog gaunasi, nes, tiesiog, žinai, on the spot, žinai, tu darai spontaniškai viską. Blemba, kažką šiandien sugalvojau, darau tiesiog. Okay. Didžioji daly taip jo, bet pavyzdžiui, ten su charakteriais, ten Izidorius, Ivanas ir panašiai, tai rašydavau. Izidorius tavo buvo charakteris, tik lietuviškai šneka. Tik lietuviškai šneka ir tas toks... Mes esam darę challenge kartu. Jo, dabar atsimenu, jo. Aš pamiršęs buvau. Abu buvom Izidoriai, plius minus. Mes abu darėm, mes keiktis negalėjom. Tai viskas lietuviškai, visa lolo terminologija irgi lietuviškai, bokštelis. Ir aš dabar negaliu parodyti žmonėm, ką mes esam padarę. Aš tik noriu... Gal įmanoma rasti kažkaip? Aš manau, kad įmanoma, aš noriu priminti, kad aš susiskambinau su Žygiu per Skype'u, kad įsidėtų kamerą, prijungiau savo seną kažkokį Redmi Note telefoną per Skype'ą, kad rodytų mano vertikalų ekraną. Ir tada tu streamini ir man taip atrodė amazing, čia 2 kameros, ne tik Žygio ir mane mato žmonės. Va toks, aš atsimenu su to kostiumu, Bibi žino, iš kur tas ištrauktas kostiumas buvo, 96 metų tėvo, blemba, bet taip geras, o čia geras dabar atsiminimas. Aš labai suintrigo, blemba. Tai Izidorius buvo tas bičas, aš net pats kai kurių dalykų neprisimenu, pas mane pizdas smegenim. Izidorius aš nepamenu, ar jis buvo prieš ar po, bet kažkur to. Jo, bet ar prieš TV3 kvietimą, ten TV6, ne TV3, TV6 gavo licenciją Intel Extreme 2014 metai, tai gal net ir prieš. Jo, man atrodo, čia buvo prieš jo. Intel Extreme Masters dar turėjo licenciją daryti LoL turnyrus ir buvo LoL čempas ir norėjo daryti lietuvišką transliaciją, bet su sąlyga, kad tik lietuviškai komentuosim. Jo. Ir mes su Algirdu Gricim, Chosen One, kas žinot, organizuoja renginius šaunus. Taip, šaunuolis Algirdai, linkėjimai, jeigu žiūrėsi. Tai su juo komentavom lietuviškai ir negalėjom sakyti nei vieną anglišką žodžią. Tai atsimenu, sėdėjom TV6 studijoje ir rašėmės viską, kaip čia reikės. Ten bokštelis, auksas, slibinas, mėlynasis pašventinimas, ten šauna burta, 2 nužudimas, o dabar keliauja 300 auksinių pinigėlių šitai komandai, o taip, sproksta bazė. Tai atsimenu, kad galvoju daug visai tokių širdį glostančių žinučių iš žmonių, kurie žiūrėjo tą transliaciją per televizorių. Bet ir sako, aš žiūrėjau su vaiku ir sako, aš negalėjau žiūrėti game, nes tiesiog be perstojo žvengiau iš tų visų vertimų. Kiek didelis entertainimas apskritai lietuviškai komentuoti, nes dabar mes visur matome game, žaidimo pasaulio komentavimą su anglicizmu, labai dideliu anglicizmu, žinai. Blemba, aš visai pamiršau šitą kažkokį blyną mano galvo eina, sabė aš atsimenu. Komentavom tą ir tada atsimenu, atėjau dar į univerą ir pirmam kurse, man atrodo, buvo lietuvių kalba ar kažkas ten tokio ir ten vienoj paskaitoje... Lietuvių filologija, žinai. Kažkoks ten brūdas, ten nebuvo pagrindinis dalykas. Ir ten vienoj paskaitoje mokėmės apie lietuviškus tokius keiksmažodžius ir taip toliau. Yeah. Ir aš pradėjau skaityti juos ir galvoju, wow, čiagi aukso vertės visi šitie žodžiai yra. Bet ta velnės ant penio paimtų. Jo, kažkas tokio? Visi tokie ten, jo. Kad tau šikant tualetinis popierius iš vitrinį pavirstų ten visokius tokius. Ok, čia toks sumanus? Geras. Jo, įsikvėpiau paskaitoju apie lietuviškus keiksmažodžius ir tai galvoju, reikia padaryti lietuvį charakterį, kuris viską komentuoja tik lietuviškai, o jeigu pasakydavau anglišką žodį, tai net spaudimus daryti, ne dar kažką, o vandens atsigert.
Geras. Jeigu pasakysiu anglišką žodį, aš turėsiu gerti vandens. Ir ten pasakau, žinai, o blue buffas, o dusipai vandens. Ir jis tokia, o. Aš žinai, vat kažkaip tu dabar apie to komentavimą prakalbai. Aš atsimenu, blėt, man atrodo, kad tave atsimenu. Radistai Village darė turnyrą. Jo. Ar čia, pala, čia buvo toks dalykas, nes aš tada ten darė Tele2, darė stage'ą savo, turėtų kaip gaming stage'ą. Jo, su 4G internetu tuo metu. Jo. 4G. Čia yra geriausias internetas visatai. Tai mes žaidėm tą turnyrą ir ten routeris pradėjo normaliai kepti ir mes ten 200 mes žaidėm ir ten pauzinam, ten šiaip crazy buvo, bet jo, buvo labai keista žaisti, aš šiaip aplamai nemėgstu radistų ir radistai Village ir visos tos kultūros ir visų tų Rolandų ir aš nežinau kaip jie vis dar relevant, bet anyway, tame festivalį mes žaidėm LOLą ir buvo biški awkward, ką aš žinau, kas ten sugalvojo, kad tai būtų gera idėja, nes ten daug visokių prigersių, tokių čiadų. Marozų, šiaip sakyčiau Marozų gal labiau. Jo, Marozinas visiškas ten buvo. Jo. Aš dar su Spider-Mano kostiumų, blėt, lakstau. Seneliuzai, tsunami, man patinka techno, brutalizmus 3000, žinai, seniau kažką sunkiau. Radistai Village. Ir atsimenu, kažkokia pana įsikėlė, mes ten pridžioininam tą Radistai Village grupsą Facebook'e ir kažkokia pana įsikėlė fotkę, nu be lemenuko, bet iš nugaros. Yeah. I love Radistai Village. Village. Su dviem G. Village. Tai ta fotka man kažkaip visiškai įkomponavo tą, tipo, radistų auditoriją. Fun fact, aš dar to bet mes laimėjom. Ok, o su kokia komanda žaidėjai? Buvo Silver Carry, Dakaris, man atrodo, Savėlės jau iš support. Bet kaip jūsų pavadinimas buvo, nes čia užsienės kartu buvo su jumis. Jo. Komandos pavadinimas buvo 750 eurų. Čia buvo prizinis fondas, kaip suprantu. Pirmos vietos. 2016 metais, tai metai taip, buvo euras įvestas. Mes stovėjom su čekiu ir buvo parašyta sveikinam 750 eurų, laimėjus 750 eurų. Šiaip dar vienas faktas, aš žinau, kad jūs tų pinigų negavot. Gavom indien, aš ten ilgai kovojau, net website sukūrėm. Po 3 metų. Jo. Aš ten padariau mimsą iš to, vos net tokį ongoing prikolą mano stream'e, ar GSL išmokėjo pinigus. Ir net paprašiau draugą. Aš paprašiau draugą, kad sukurtų website, kur tipo ar GSL jau sumokėjo, .com, man atrodo, buvo. Nueini į puslapį, paspaudė ant mygtuko ir ten laudina, tikrinam žaidėjų sąskaitas, tikrinam pervedimus, ne, dar neišmokėjo. Blet, koks čia žiaurus! Bet kaip, OG visiškai laikai, tu dabar nepadarysi, čia 9 metai, gal 2016 metai. Kodėl nepadarysi? Man nežinau, man tie, tipo, 700 eurų ant 5 žmonių, tai whatever. Šiaip. Bet principo reikalas, tipo, organizuoji Radistai Village Tele2. Tik priminsiu, kad 2016 metais atlyginimas buvo lygtais apie 198 eurus mėnesinis. Ką tik įvestas euras? Aš tai nepamenu. Aš apie 200 eurų. Čia turim kažkas, Mariau, kiek buvo atlyginimas 200? 200 eurų. 200 eurų, tai. 3 kokie? Ne, 200 kažkas tokio, nes čia gaunasi apie 700 litų. 216. O mes turim fact checkerį, wow. Čia... Taip, pračekins. Tęsiam toliau, čia visiškas OG. Žodžiu, toliau tęsiu apie kadangi, prisiminiau apie Radistai Village, tai aš tuo metu, aš žinau, kad aš kominis buvau, tik tiek. Visas mano Radistai Village vieną kartą atsikėliau ir 2 kartus atsikėliau. Nieko neprisimenu tiesiog. Bet žinau, šitą faktą, kad jūs žaidėt, nes aš labai buvau, kaip ir prieš tai sakiau, mano inspiracija, žinai, tipo, man smagu žiūrėti, kaip LOLą žaidžia. Wow, čia nuostabu žaidėjai, aš pats toks noriu būti, žinai. Visi norėdavo tuo metu būti profesionalais League of Legends. Tai. Ok, dvigubai prašoviau. Tai realiai 2015 metais buvo, tai čia, kaip suprantat, aš labai puikiai žinau šitus finansus, blėt. Tikras influenceris, gali konsultuoti visom temom. Norėčiau. Bet šiaip, dar vieną dalyką prisiminiau apie tą turnyrą, tai ten buvo vienas labiausiai užsinsančių turnyrų iš gameplay pusės. Nes ten žiauriai kaito nuo saulės tie routeriai ir ten visas turėjo turnyras būtent to interneto 4G. Ir pusfinalį žaidėm, rezultatas 1-1, žaidžiam paskutinį geimą, nes iki 2 pergalių. Ir 5000 pingo. 300 pingo, mes tą geimą žaidėm gal
2 valandas. Aš atsimenu, labai daug timeoutų buvo. Jo, nes, tipo, sukyla pingas, sako, pauzinkit, užpauzinam ir tam pauzė 3 minučių max. Bet pats geimas buvo gal valandą 10 ir dar 3 minučių max pauzė, iš naujo, net nebeleidžia pauzinti, mes tiesiog žaidėm. Ir atsimenu paskutinis teamfightas, aš LeBlanką žaidžiu, iššoku, QRE, W, prašau, kad pataikiau. Atlagina pys, pataikiau numerį, o, zaibys laimėjau. Toks jausmas, kaip disgusting žaist turnyrą. Eik, tai jeigu būtume pralaimėję, tai būčiau labai furious. Būtum be 700 eurų po 3 metų. Šiaip, jeigu būtumėt pralaimėję, mažiau nervų būtų, bet daugiau, mažiau juoko. Nu, jo. Mažiau nervų, mažiau juoko. Nu, bet nežinau, kaip galima žaisti. Kaip galima organizuoti renginį, blėt, eventą ir neišmokėti 700 eurų? Va čia radistai, Vilagė. Ne, bet radistai čia nieko bendro neturėjo. Čia, man atrodo, GSL buvo. Ir aš nežinau iš vis, kas tai GSL iš kur. Aš žinau, kad jie ten vagis, ubagai. Šiaip nežinau, gal aš apšimčiau tiesiog dabar žmogų. Ten, man atrodo, tas Arnoldas Šlužmanas. Aš nežinau, koks Arnoldas, tikrai. Arnoldas Šlužmanas, kuris ten 3 kart, man atrodo, pavardę keitė, į Rusiją bėgo. Dar buvo Gaming Gear organizacijos komandos Lolo, kuri vienintelė lietuvių komanda, kuri pateko į World Cupą. Per CIS regioną tuo metu. Jisai buvo jų menedžeris, man atrodo, ir iš ten iš jų nupiso 20 eurų. Neišmokėjo žaidėjom. Ten jisai dalbajobas, atsimenu. Ten paskui atsimenu, kad jisai darė kažkokią konferenciją Klaipėdoj, kaip ten uždirbti, kaip pradėti verslą ar kažką tokio. Ir atsimenu, kad aš ten pisau komentarų, ten iš Geimono hebros, tipo, tai kaip čia su tais neišmokėtais pinigais, kaip čia taip reikia tapti verslininku, tiesiog neišmokėti babkių ir paskui cancelina tą konferenciją. Nu, žodžiu. Sad. Fucking hell. Atsimeni savo pirmą profesionalų turnyrą arba profesionalų laną, kur žaidėjai? Nežinau, ar ten profesionalus, bet pats pirmas tai buvo infošauk. Man buvo gal 14 ir mane tiesiog kažkas susirado, nes mano nickname'as Lolė Grybauskaitė buvo. Grybauskaitė? Tai kažkas pamatė mano nickname'ą ir pamatė, kad aš biški high up reitingė. Ir koks tavo elo tuo metu buvo? Ne, pamenu, nieko ypatingo, gal 1.8 ar kažkas tokio, štuka 800. Nu, nieko tikrai fancy. Ir pakvietė mane kažkokie lietuviai, gal nori pažaisti supportą, čia bus turnyras, Kaune kažką. Ir žaidėm keletą game'ų ir aš žaidžiau supportą ir mano midlaneris nelabai sekėsi jam. Ir sakau, gal aš galiu, nes tuo metu tai visi žaidė visas rolės, nebuvo taip, kad aš main midą. Taip, net nebuvo rinkoje šitas dalykas. Jo, solo queue žaidė, kas tau lieka, tą ar žaidė. Juk seniau pala draft pikai būdavo, ar ne? Būdavo draft pikas, bet nebūdavo rolio assignintų. Tai realiai, jeigu tave įmeta aukščiausiai, tu turi pikinį, ką tu nori. Taip. Tai nebūdavo, kad, jo. Tai sakau, gal aš galiu midą pabandyti. Ir tada man leido midą ir per practice game'us man geriau sekės, kai aš midą žaidžiau ir jis supportą. Ir tada nuvarėm į LANą Kaune. Prieš ką jūs žaidėte, turbūt prieš kokį MBS-ą? Ne, prieš juos, man atrodo, nežaidėm. Žaidėm prieš Čiauzino komandą, My Revenge buvo grupėse prieš juos sumetė. Ir atsimenu, kad laimėjau pirmą game'ą prieš juos ir visi galvojo, kad čia My Revenge išdaužys visus. Ir tada aš pentakilą prieš juos padariau. Ir visi tokie, shit, čia yra kažkoks bičiukas jaunas, kuris čia išdaužė My Revenge. Ir tada prapisom kitus game'us, tai nepatekom toliau, bet tada My Revenge po to turnyro, jie pakeitė midlanerį. Atsisakė savo midlanerio ir paėmė mane. Ir tada tai prasidėjo viskas. Ir čia buvo tavo pirmasis, ne? Jo, aš tvariau ten su laptopu visiškai vaikiukas, nieko nesuprantu. Ten tevam reikėjo paaiškinti, važiuoju į Kauną žaidimų. Ką ten... Iš Panevėžio. Kokius tu narkotikus ten pardavinėsi? Ne, aš varau žaidimų, aš čia neblogai žaidžiu šitą video žaidimą. Bliamba, kad žmonės suprastų, kiek nostalgijos už šitie pokalbiai man suteikia bent jau. Aš nežinau, gal ir tau taip pat. Jo, tai čia daug flashbackų smagių. Bliamba, geras. Koks to galbūt didžiausias buvo turnyro apmokėjimas, tipo išmoka? Aš nieko ypatingo nelaimėjau. Aš sakau, aš semi-pro, dėl to aš sakau, nevadint manęs pro, nes aš semi-pro. Vis tiek Lietuvos, tik gavai kokį Red Bullio dėžę, pavyzdžiui. Nu tai va, ten viskas tuo aš baigdavos. 4 buteliukus vandens. Aš vienu metu, atsimenu, turėjau gal 7 Defeder Razer pelės, nes kiekvienam turnyre kažkodėl Razeris, man atrodo, labai investavo į... Ja, bet tai čia 2015-16 metais. Jo, ir mes varėme visus turnyrus. Kur tik turnyrai vyksta, mes ten ir varom. Ir visur žaidėm ir at some point žiūriu, kad su namie gal 7 Defeder pelės. Ir mama jau su Defederiu, ir tėtis su Defederiu, visi ten Razer. Visi Lola kapoja, visas. Solitaire ten, competitive solitaire. Pinbolas, blemba, geras, eina savo. Competitively scrollina internetą tiesiog.
pasimažina DPI, žinai, scrollina straipsnius, opa. Kaip jauties per pokalbį? Ar šiaip jauties jaukiai, nežinau, man įdomu, niekada nepaklausiu žmonių dažniausiai. Chill, aš žinau, jaukiai sušviesta, yra kėdės, patogiai sėdėsi, it's fine. Flema, keista, kad po tiek metų, po 10 metų draugystės, po 10 metų bendravimo, susitikom pakalbėti, žinai? Kur tipo... Iš tikrųjų keista, kaip žmonės draugauja ir kalbasi. Taip. Arba palauk, to aš dar turiu vieną pasakyti. Arba turi labai daug mental issues ir ateina į podcastą pasikalbėti. Čia projektinė, ar čia kaip vyksta dabar? Ne, aš nieko čia nesakiau. Okay. Žodžiu, kaip tau reikaliukai šiaip apie Team Atlantis labai norėjau pakalbėti. Ką tu Team Atlantis darai? Nes aš dabar nenoriu suklysti. Ar tai buvo Fortnite komanda, ar tai buvo Valoranto komanda? Team Atlantis labiausiai žinoma buvo už savo Fortnite pasiekimus, bet tai prasidėjo kaip League of Legends organizacija. Tai pradžiai prisijungiau... Visa idėja buvo pastatyta, visi pamatai, Laurino Bravkos, Angelas, nickname'as buvo. Žinau, Angelą. Kietas bičas, irgi Challenger buvo. Šiaip man atrodo, jis netgi žaisdavo LOLą su tavim. Kartais pažaisdavo, jo. Šiaip buvo Copenhagen Wolves, jeigu atsimeni tokios komandos narys, kai dar pas juos žaidė Bjergsenas, Rekles, ten visokie tokie. O jei, tai čia stiprus, 12. Jo. Stiprus nickname'ai. Jo. Okay. Jo, tai Team Atlantis prasidėjo kaip League of Legends organizacija. Atlantis Games finansavo visą jų tą veiklą ir aš prisijungiu prie jų kaip social media manageris. Ir... Darai kontentą. Jo. Postukus. Facebook'e, man atrodo, dar, ar ne? Facebookas tai ten labai neperformino. Pagrindė Twitteris ir Instagramas. Tai per porą metų nuo nulio praktiškai išsiauginom. YouTube'as. Jo, YouTube'ai turėjom 200k subscriberių, Instagram'e 200k gal k followerių, Twitter'e 7k. Tai visai neblogai ten išsiauginom. Paskui mane paaukštino į direktoriaus poziciją. Tai aš nuo šiaip social manager į direktorių. Ko skiriasi pati rolė? Social media manager, tai, aš... Bet ten, kadangi startupas buvo, ten visi viską darė. Aš tą ir turiu menį, kad paaukština, bet tu beveik nieko, nes, direktorius nuo social media manager, tai skiriasi. Nes jau kitas žmogus ateina į social media, turbūt. Jo. Okay. Tada daugiau fokusuotis reikėjo į investicijas, partnerių pritraukimą ir panašiai, bet pritraukiau porą partnerių net ir būdamas social media managerių. Viena iš tokių smagesnių istorijų, tai kaip pritraukiau audio techniką, jeigu žinote tokia įmonė. Mačiau ausinės, turim 50-uką jo. Plema, geros šitas, senos, bet geros. Klasika jo. Kaip tėtis. Tai aš tada non-stop galvojau apie darbą. Šeštadienis ar sekmadienis ar naktis aš visada galvojau apie darbą, apie Team Atlantis. Ir man dažnai tai būna, aš jeigu prisijungiu prie kažkokio projekto, man tada norisi tiesiog vieną apie tai galvoti ir varyti the best of my ability. Ir žodžiu, vieną šeštadienį ar sekmadienį pakvietė mano brolius į Kablį. Kablį buvo dienos metu, Soundium LT, organizuojamas ten kažkoksai, ekspozicija visokių ten sintezatorių, kolonėlių, patefonų, ausinių, whatever. Ir buvo atvažiavę iš Vengrijos audio techniką, pristatyti savo naujų patefonų ar kažko. Ir aš tai šneku ir sakau, o jūs neplanuojat gaming ausinių daryti, nes sakau kažkaip, keista, kad audio technika dar neturi gaming produktų, kažkokių ten wireless ausinių ar šiaip kažkokių, atgrinai tik tai gameriams skirtų. Ir sako, iš tikrųjų tai planuojam kažką releasinti ten už kelių mėnesių. O, sakau, koks tapimas, nes aš dirbu tokia įmonėje, kuri turi vos nedidžiausią ryšį Europoje Fortnite ir sakau, jeigu norit pasireklamuoti per mus, tai kažkaip galim sugalvoti, ten produktais, pinigais, blablabla. Apsimainėm kontaktais, jungiam mus su UK headquarters ir pasirašėm sutartį. ir prieš tai jie rėmė ten visokius, žinai, pagrindėtai jie rėmė mažus ten influencerius kaip muzikantus ir panašiai, bet to pačiu rėmė ir US President Debates, ir Olympic Games, mikrofonus providino ir panašiai. Tai atnešė truputėlį pinigų. Tai jie niekada nebuvo asocijuojami su gaminimu ir man pavyko įtraukti gaminimo pasaulį, tai labai džiaugiausi su šito. Tai buvo fun. Tai dažnai reikėjo galvoti tokių... Čia viena iš tų istorijų, kur aš galvoju, tu turi būti visada pasiruošęs for that conversation. Okay. Nes aš galvoju, negalvosiu apie darbą, nuvarysiu su broliu, pačilinsiu, pasižiūrėsiu čia kokių čia ausinių ir aš šiaip savo dėl savęs. Ir gausi pritraukti audio techniką į gaminimą.
Taip visiškai atrodo iš oro. Okay. Jo, anyway, Team Atlantis. Jo, Team Atlantis, vat man įdomu, kas toliau, žinai. Tai prasidėjo kaip LOL organizacija, bet tada pamatė, kad LOLas visai brangu. Nes šiaip taip paprastai kalbant, tai įsivaizduok, LOLas, tau reikia 5 žaidėjų, trenerio menedžerio, arba trenerio menedžerio, tai vis tiek bent 6 žmonėms mokėti algas, taip. Bent 3 mėnesius, nes sezonas. Fortnite'as, vienas žmogus, vienas važiuojam. Jo. Ir LOL'e, tarkim, ten, kai švedų lygoje, tai laimėjo Team Atlantis, man atrodo, gal net 2 championshipus, tai Nordic lygos. Bet kas iš to? Finalą žiūri, kad 2K žmonių. Ir tu mokai 6 žmonėm. Ir tada yra Fortnite'as, kur tu gali pasimti už 1/4 ir 1/5 ten kainą savo LOL rosterio. Ir jisai turės 10K žiūrovų, nes tiesiog gerai Europoje žaidžia. Tai tokia buvo mintis pereiti Fortnite. Ir tuo pačiu Fortnite'as e-sporto pasaulyje buvo visiškai tipo toks nepripažintas darbiškai, toks atstumtas iš šono. Buvo paskui popinės labai stipriai. Jo. Bet iki tol tai didžiosios organizacijos nenorėjo investuoti tai daugiau negu kad content creator game. Tai mes kažkaip buvom pirmi tie, kurie labiau serious tai žiūrėjo, kad reikia ir trenerių, reikia ir padėti žaidėjam ir bla bla bla. Ir su tėvai šnekėti ir padėti jiem, žodžiu. Padėti jiems suprasti, kaip čia būtų geriausių e-sportininkų. Ir tada, kai tu sakai, kad boomino Fortnite'as, tai buvo 2019, man atrodo, Fortnite World Cupas New York'e. Ninja dar išpopino labai stipriai. Bet čia prieš tai, čia Twitch Rivals. Aha. Jo, nes ten buvo visiškai, ten žiūrėjo, man atrodo, iki, sakau, ten porą milijonų žmonių, kai Fortnite žaidžia su Drake'u, ten, man atrodo, tas epizodas. Tai kosmiški skaičiai, kaip Fortnite žaidimų apskritai. Jo. Ir tada organizavo tą Fortnite World Cupą, kuris jau buvo grinai į e-sportą fokusuotas. Ten realiai, jeigu tu patenkiai tą turnyrą, tai jau laimi 5K mažiausiai. Ojei. Čia dideli pinigai 50, nesu. Tai mes prakvalifikavom, turiuomenį prakvalifikavom, kad už mūsų organizaciją žaidė tie žaidėjai. Taip. Ir praskvalifikavo 4. Tai mes iš viso laimėjom 700 gal eurų. Kaip su pažintim, kaip esi, Team Atlantis, vos ne menedžerį, žinai? Beveik SEO. Tai buvau CEO. Bet tai kaip plema turėjo ir pažinčių ratas labai stipriai prasiplės, tiek ties kompanijom, ties su kuriais nori bendradarbiauti, ties šiaip kolegom, žinomai žmonėm ir taip toliau. Prasiplėtė pats ratas. Tai jo, ir Team Atlantis, ir kai Berlyne dirbau G2, daug... Prieisim dar prie to. Daug tų pažinčių atsirado, bet, tai viena yra darbinės pažintis ir kita yra pažintis, su kuriuo, o dar gal su kažko susidraugavai, gal? Turiu porą draugų iš 3 gal net draugus iš Berlyno laikų. Vienas prancūzas toksai už marketingą dirbo, dabar vienas bičiukas, Britas, Jamesas, dabar Head of Commercial, man atrodo, yra G2, tuo metu buvo tiesiog Partnership Manager. Ir dar vienas bičiukas Lenkas, Miloš. Tai va dabar, pavyzdžiui, kai važiavau į Šveicariją, dar iki tiek gerai sutarėm, kad aš pas jį steinau Berlyne. Važiuodamas iš Šveicarijos pas jį pamiegojau. O kas atsitiko, kad išėjai iš būtent Team Atlantis? Tai Team Atlantis bankrutavo. Nes buvo COVID'as, prasidėjo COVID'as. Aš pamiršau, kad COVID'as egzistavo. Jo, buvo COVID'as ir mūsų verslo planas buvo, jau buvom labai taip balls deep šitą planą, išsinuomoti didelį namą Vilniui už 5K mėnesį, tipo milžinišką namą, 500 kvadratų. Viską daryti? Ir susiskraidinti visus žaidėjus ir kept turinį, nes pagrindinė problema, su ko susidūrėm, kad negalėjom kept turinio, kad ką parduoti turėtume partneriam. Taip. Nes paprašyti žaidėjui, kuris ten Olandijoje ar Danijoje ir kažkur nuvaryk nusifilmuok, motherfucker, jisai moka spaudinėti mygtukus ir žais, bet jam stovėti prieš kameras, organizuoti kažką sudėtinga. No. Jo, tai reikia daug pagalbos. Tai galvojom susiskrinti visus ir turėti geriausius Europos Fortnite playerius Vilniui ir kept turinį, jo, ir make them stars. Bet nesigavo. Ir prasidėjo COVID'as ir mes tokie, tai kiek šitas COVID'as? Mėnesį, 2, kiek čia jis laiko truks, kas čia? 3 mėnesiai, 4 mėnesiai. Su kaukėm jau, negali išeiti iš namų, skiepai, keliauti negali. Bliat. Šiaip man tokia... Okay. Ir dar vienas dalykas, kas pakišo koją, tai kad mes norėjom smart money, o ne dumb money. Kaip čia pasakyti? Kaip tu įsivaizduoji šitą dalyką? Dumb money tai kai tau koks nors venture capital arba fondas, arba keli fondai susijungia, duoda kažkiek tai pinigų, bet tau nelabai duoda žinių, kaip tau tas pinigus panaudoti. O mes at that point jau pasiekėm tokį tašką, kur mes
nu, kaip ir galėtume gauti pinigų iš venture capital visokių fondų, bet nelabai žinojom, ką daryti toliau, kaip čia scalinti mums toliau, nes nu, trūko tiesiog patirties ir žmogaus, kuris jau tame versle turėtų daug patirties jau. Tai mes pasirinkom kitą fondą iš Beiruto. Ir jau buvo ten 2 mėnesius negotiations ir ten viskas jau buvo kaip ir ok. Bet tada sprogo Beirutas. Atsimeni tą uostą. Ir tada COVID'as, mes jau atsisakėm VC pinigų, jau buvom kaip ir susifokusavę į šitą ir tada skambina, mūsų local currency sako, crashino belenkai mūsų pinigai Šveicarijai, bet nelabai čia, tipo. Na, žodžiu, ir... Sad. Jo, ir tokie, nu tai pizdės. ir užsidarė, tada išėjau užsidarėm Atlantis ir išsiunčiau gal 2, galvojau grįšiu į streaminimą ir išsiųsiu darbo, tos applicationus į darbo vietas, kur tikrai norėčiau dirbti, o jeigu ne, tai streaminsiu. Ir išsiunčiau į GT ir galvoju, tak subconsciously streaminsiu. Ir GT skambina kitą dieną, labas, intervą, norim, tučta jau. Nu gerai, sakau, pasiskambinom. Praėjau pirmą, sako, nu tai kitas pokalbis kitą savaitę bus. Jis kitą dieną iškart rašo, mes norim antrą pokalbio dabar. Gerai, sakau, kalbam. Pakalbėjom. Dėl kokios pozicijos čia buvo? eSports Manager Europe. eSports Manager Assistant. Ir tada mane apipiso, nes aš atskridau į Berliną ir eSports Manageris išėjo ir aš tapau eSports Manageriu. Na, wow. Ok, bet dabar koks geimas tuo metu buvo GT? Lolas. Tai aš tiesiog padėjau eSports Manageriui su operations, kaip čia nežinau, operacijų, administravimu. Ir su Valorantu, ir su Lolo, ir su Fortnite'u, jo, keli geimai. Ir paskui, kai išėjo buvęs eSports Manager ir mane paaukštino iki eSports Manager, tai tada aš turėjau Lolo vyrų rinktinę LEC, tai visi playerių pirkimai, pardavimai, taip toliau eidavo pro mane, roster decisions, treneriai, manageriai, Dylan, kur dabar yra Dylan su Rodrigo, tai aš jos hairinau. Tada LVP, kuri buvo mūsų kaip akademijos komanda G2 Arctic, tai su jais tiesiog reikėjo tokius formalius ryšius palaikyti, aš neturėjau ten jokios galės keisti rosterį ir panašiai, jie viską managino. Tada Fortnite'as, dėl to, kad Team Atlantis dirbo su Fortnite'u, tada Valorantas, nes Riot Title, tai jeigu aš jau dirbu su Lolo, tai apsimoka dirbti ir su Valorantu, nes realiai tie patys žmonės, nu, didžioji dalis... tą foto neturėjom, gaila. Bet Valorantas buvo didžiausias iššūkis, nes aš visų pirma neturiu jokios patirties shooteriuose, tipo 5v5. First person. Sorry, neištariu su brekėt. Person. Tai jo, tas buvo sudėtinga, bet kažkaip ten išsivartėm iš gaidžio, patekom į international turnyrus, top 5 baigėm, man atrodo, pirmose masteriuose. Laimingas buvai? Dirbdamas apskritai, ar čia tavo buvo svajonė kažkada gyvenime pagalvojus 14 metų žygį žaisdamas League of Legends, ar kažkada galėjo pagalvoti, kad čia... Kad dirbsiu GT, man tai buvo sunku patikėti. Ir dėl to aš mečiau streaminimas tokia sunkia širdim, nes jau mačiau, kad streaminimas vėl tik grįžau į streaminimą, beam ten 400-500 online žiūrovų, galvoju, wow, tai čia galim streaminti. Ir tada GT sako, atvaryk į Berliną per 2 savaitės. Ir aš toksai, I cannot refuse, dieva, aš turiu varyti. Aš atsiprašau, bendruomenė, bet aš turiu varyti. Ir nuvariau ir, žiūrėjau, daug patirties įgavau. Dirbau, tai non-stop dirbau. Aš ten būdavau tas žmogus, kur ateina anksčiausiai, išeina vėliausiai ir sekmanį manęs tiksi ofise. Aš tiesiog sėdavau non-stop ofise. Žinai, bet tu yra likimo ironija, kai tu jau atrodo kažką susibilinai savo gyvenime, kažkam jau prisiruošiai. Ateina kažkas, žinai. Aš negalėjau, man čia svajonė buvo. Jo, man GT dirbti buvo svajonė, tipo, matyt, jo. Čia kas buvo svajonė? Aš galvoju, kaip iškomunikuoti žmogui, kuris galbūt nežino, kas tai yra. Nu, tarkim, jeigu fulė žiūrit, tai koks nors Manchesteris. Jo, kažkaip, nežinau, Barcelona. Nu. Tipo, viena iš didžiausias klubas vakarų pasaulyje. Tai, aš didžiuojas, kad tu nuėjai ties tuom suvaikščiojai, nuėjai, nes dabar ir pažinčių belie kiek turi, bet kada gali turbūt grįžti, jau kažkas gyvenime nepasisektų. Anglų žinios bet kokiu atveju patobulėjo. Na, šiaip įgūdžių tai nemažai įgau, jo. Aš žinau, biškį pavydžiu, aišku, bet aš nemokėčiau susitvarkyti, aš norėčiau dirbti. Šiaip gal tu galėtum, aš dabar ascendant pasiekčiau per Valorantą gal kažką? Kažką, jo.
Ką? Ne, aš manau, komandai toks biški dauniukas, žinai, ligoniukas žaidžia tiesiog. Blet. Ne, aš tai nebedirbu GT, to make it clear. Tai čia viskas, ką aš sakau, tai čia yra mano asmeninė nuomonė. Ir jo, aš nereprezentuoju organizacijos, aš išėjau iš darbo, tai aš galiu tiesiog dalinuosi savo nuomonę jo. Galėdavai laisvai gyventi, dirbdamas, vat būtent. Bet tu laiko, blet, neturėdavai, negalėdavai nei nueiti kažkur į restoraną, išleisti pinigų. Atsimenu, kažkada buvau Berhaine per savo gimtadienį. Ja. Toks klubas yra. Ir 7 ryto sekmadienį, per mano gimtadienį, atskrido brolis į Berliną, mes ten klausom Dideno, fantastiškas setas, oh my god. Ir 7 ryto skambina, blembas susirgo menedžeris, nėra kas kompus įjungti. Tai aš 7 ryto pripysęs. Blaivas kaip, išvariau į ofisą, išsikačiau taksį, išvariau į ofisą laidų jungti. Kompiuteris. Jo, tai aš tipo, e-sports manageris tai yra realiai, yra žaidėjai, yra komandos coachai, manageris yra e-sports manageris. Tai aš prižiūrėjau, komandų managerius pagrindė ir coachus. Ir jo, ką padarysiu, susirgo, tai reikia padėti, kas nėra sunku sujungti kompus 5, kažkaip bim, bim, bim. Ir viskas. Tai žva, atsiminimas toks. 7 ryto atsimenu, sekmadienį, per gimtadienį, ant tiek komitet buvau darbui, kad 7 ryto su broliu būdamas Berhaine išvariau į ofisą jungti kompų. Ir paskui, kai atsičiūkinau, kad aš išvariau 7, kodėl ne kažkas kitas. Bet tiesiog buvau tas go-to person, tai buvo, eik padaryti gerai. Čia, kur žinai, kai tu esi šiek tiek truputėlį padauginęs, kur kažką pasako, kokią nesąmonę, kad davai čia padarom. Let's go! Judam, kur neveikia tavo rišlus protas. Galėtų turėsi jums kompų. Aišku. Why not? Tuoj, palauk, taksi išsikviečiu atvarau. Prakalbus apie karantiną, blemba, dabar aš taip, aš namie pagalvoju kartais vienas. Blemba, man visai patiko pabūt namie per karantiną, žinai. Man patiko, kad visi, tipo, kartu, bendrai, šeimose, aišku, buitinis alkoholizmas padidėjo. Bet šiaip, tipo, davė tokio susistovėjimo, pasaulis sustojo truputėlį, žinai, atrodo. Aš tai neįsivaizduoju, kokius efektus paliko. Aš gal biški patvarkė, kad viena žiema ateitų biški vasario mėnesį į Lietuvą. Na, man atrodo, kad, aš nežinau, bent jau aš ant savęs ką pajaučiau, tai tas doom scrollinimas, tai tas šleifas iki dabar dar liko. Kur aš prieš COVID tai neatsimenu savęs taip doom scrollinant kaip dabar. Dabar jau kiek metų praėjo. Ką turi meni doom, tipo, tiesiog... Kur tiesiog, va... Belekas, kaip traškučius. Jo, ir toksai praeina pusvalandis ar valandą ir toksai, wow, ką aš čia dabar darau? Tai man buvo problema su to scrollinimu. Esu pagavęs save, kad plema, tikrai daug laiko praleidau, tada aišku turėjau savo iššūkį tipo, be socialinių tinklų pabūt, tipo su Nokia, žinai. 3 valandas. Oma, purtas, jo, bet, žinok, mėnesį pabuvau, blemba, šiek tiek happy buvau labiau, bet dabar šioje kasdienybėje taip gali naudotis Nokia, tipo 330, gali naudotis, bet toks biški atsilupęs gali būti to pačiu, žinai. Tipo... Neturi mapsų, neturi kaip apmokėti. Aišku, laikrodį gali naudoti. Bet tipo, yra daug minusų, dėl ko reikėtų tiesiog išmanaus telefoną, žinai, kad tau padėtų kasdienybėje. Bet kartais pamirštam paskui, kad gali ir blogų dalykų išsiugdyti per telefoną, kuris nori tau padėti kasdieniniam pasauliu, žinai. Čia consumingas priklauso turbūt, kiek consumini visko. Nežinau, man dar apie karantiną, tai blemba, man visai patiko, kad tai buvo, aišku, tai yra didelė tragedija, turbūt daugam ir verslam ir taip toliau. Žmonėm visų pirma, kurie susirgo ir taip, daug netekčių. Bet mokyklą nereikia eiti, jaunimas, kurva, per Zoomą miega, lovą, iškritę, pasijungia. Jaunimui turbūt buvo nuostabu, nežinau kaip egzaminai, nežinau vyko, bet manau, šiaip pakomentuokit, jeigu žiūrės jaunesnė auditorija, kaip šūliai būdo reikalai. Šiaip man įdomu pačiam būtų. Bet man aš buvau po šūlės ir po univero, tai... Jo, aš irgi. Aš daugiau laiko praleidau. Pala, aš bakalaurą gyniausi, per COVID-ą. Per COVID-ą? Jo, aš bakalaurą gyniausi online. Iš kaimo. Online bakalaurą? Jo. Geras. Su marškinukais, prieš webcamą, su trusikais. O tu dar turėjai mokyti už ėjimą į universitetą, kai tu neini į universitetą. Tai aš buvau valstybės finansuojama. Tada, apgaunė. Tai žodžiu, man tiesiog didelė nostalgija yra COVID-ui.
aišku, tai yra tragedija, tikiuosi niekada taip nebus, bet tas pabuvimas namie tokia šiokį tokį šarmą atrodo turėjo man. Nu, bet šiaip biški namysėda, ne? Aš, pavyzdžiui, irgi biški namysėda. Man patinka namie, aš turiu savo jaukę, žinai, kam, blėt, komforto zonui nezaibys pabūt. Nu, tipo, man namie yra man šventoji trybė tiesiog. Žinai, dar Iveta tuo pačiu buvo, tai, pala, Ivetos tada nebuvo, atsiprašau. Tai... Sėkmės dylinant iš tuo. nebuvo dar tada, bet, nu, tipo, atsimenu, negaliu iki rajono nuvažiuoti Kauną, tiesiog sustabdo policija visą gerą. Mane yra sustabdę, aš kažką atsimenu išvariau. Gavai baudą? Ne, bet mane ten padūkino normaliai. Pasak. Išvažiavam pasivaikščioti Nemenčinė. Ir aš Vilniuje gyvenau. Ir aš galvojau, kad... Nemenčinė rajonas? Jo, ir aš kažkaip visai nepagalvojau, tai buvo, taigi varai Vilniaus, galvojau, čia, to tiesiog pasivaikščioti, nu ką, negi visai namie sėdės, tai nori pasivaikščioti miške kažkur gamtoje ir toliau. Ir išvarėm pasivaikščioti. Ir net negalvojau, ir grįžtam ir žiūriu, reidas, tipo, stabdo, nu tai gerai, viską, turiu visus... Prasipūsiu. Jo, tipo, visiškai chill, aš pamatau policiją, man chill, nes viskas įbys. O turit ten tagi... Gyvenamosios vietos. Jo, aš toksai, ne, bet čia Vilnius, sako, ne, iš Vilnius čia dabar atvažiuojat. Ir policininkas, nu toksai, žinai, kur būna tie ne policininkai, bet mentai tokie. Yeah. Išsijungė savo tą ne webcamą, GoPro ar ką ten jis turi, išsijungė kamerą. Ir pradėjo ten, tu toks, anoks, tu žinai, ką tu čia darai, aš tau norėčiau 500 eurų baudą įvaryčiau. Ir jis man pradėjo ten visai įžydinėti ir sakau, gerai, rašyk tą baudą, gerai, išsiaiškinsim, koks savo vardas, ten pradėjau, žinai, sakyti. Nes ten, mačiau, kad kažką... Pasimetęs, kurva. Mačiau, kad išsijungė ir kaip piso, ten tu toksai durnelis, ten tu darau, rašyk tą baudą. Jis tiesiog labai atsakingas savo darbui buvo, nu. Ir kažkaip jisai, kai pamatė mano reakciją, kad, tipo, nu tai davai, tai varom, nu. Tai ir tada sako, nu gerai, važiuokit. Pliamo kaip supykau. Aš tim Atlantis, jau čiulptų bydina. ne taip, ne. Tiesiog galvojau, žodžiu, buvo keista man, kad, norėjau šitį pasivaikščioti ir tiek daug problemų kažkaip potencialiai. Man buvo situacija, kur aš mačiau, kad reidas ir aš apvažiavau reidą, pabėgau nuo reido. Aš važiavau į Klaipėdą, žinodamas, kad COVIDas, bet mes išnuomavom namus. Galimai važiavai, čia taip reikia sakyti dabar. Jo, galimai. Važiavau į Klaipėdą tuo metu su Iveta, su dar porą draugų, mes, tipo, 2 poros, norėjom papaliavoti kitą miestą, išnuomavom butuką ir mes važiuojam link Klaipėdos. Ir man skambina, o iš kur jūs atvažiuojat, sako? Sakau, iš Kauno. Taip, o tai kaip iš čia atvažiuosit, sako? Sakau, o tai kaip čia, o kaip neatvažiuot? Taigi, neįvažiuosit į miestą. Sako, baudas gausit, kad atvažiuoja, nu, tipo, po 200 eurų ten. Sakau, o kurva rimtai. Mes per Veizą, kur yra aplinkeliai ten, man atrodo, Klaipėdos, kur tie visi, nežinau, viedukai ir taip toliau, tie dideli keliai įvažiuojant, žiūrim reidas toliau, mes pasukom link Palangos ir tada pro Kiemus apvažiavom tos reidą. Čia žinok, tave atseks, tu per daug tiksliai detalės pasakyti. Negaliu pasakyti, kada dar. Per bookingą pažiūrėsiu reservationą 21 metų tai yra. Tai apvažiavom, nes būtų pačiupę. Iš visų pusių realiai įvažiavimų reidai buvo. Tai per Kiemus važiavom, kad įvažiuotume į būtent tą vietą. Aišku, tada į Lidlą užsukom. Atsiprašau, ne Lidlą, o Maximą, žinai. Bet jau užsukom į Lidlą ir tuoj dabar galvoju. Nu ką, nusipirkom atsigert, pasiėmėm, išsinuomavom nuvažiavom į nuomą, išsinuomotą butą ir tiesiog pasilinksminom. Smagu buvo, visai geras vakarėlis, tik kad džiaugiamės, kad negavom 200 eurų baudos visi. Tai toks atsiminimas buvo, kad toks kaip pabėgimas nuo policijos. Jis neįdomi istorija, bet aš atsimenu šitą. Tiesiog. Nu, aš pradžiai galvoju, kad bus labiau GTA, bet... Ne, aš buvo labiau Roblox man istorija. Ten būtų, kai policininkai užlaužtų, nebūtų gerai. Nebūtų, net pamiršau, ką norėjau. Dabar tu esi labai susipažinęs su naktiniu pasauliu ir
Tu esi DJ? Kaip tu, koks tavo pseudonimas? Knok vienas, šis tur Knok vienas. Knok vienas? Nuo to grafitį paišiau 12 metų. O tai kodėl Knok vienas? Aš kažkada tu man pasakai, man atrodo, ne? Šiaip durna istorija, man gal 11 ar 12 buvo ir tada visi turėjo mokykloje sketchbookus, nu ne visi, bet ten mano draugų grupė ir mes paišydavom grafitį, ten tagus, tokius panašiai. Ir buvo toks grafitį bumas, tiesiog ten nusipirkti keletą flakonų, eiti apleistą pastatą ir papaišyti kažką. Parašyti jo. Kiti birkas daro. Vilniaus meras Dalbajovas. Jo. Galimai, jo. Čia baris, bet nervų. Tai kažkaip reikėjo susigalvoti kažkokį nickname'ą ir ėjau ir į mašiną atsimenu kažkaip ten. Nu, einu į tvoras, daužai ten kažką, eini ir tai va padariau, knoko, čia gerai skamba. Okay. Reikia vienas pridėti dar, C nuimt, knok vienas, o. Ką, žinau, man 12 buvo, nėra ypatingo, jokios istorijos. Knok. Mane tu pakvietei 20 metais, tada atsimenu metus negeriau į sodybėlę ir sako, blemba, aš čia DJ pabūsiu, žinai. Ir aš toks galvoju, blėt, ką? Blėt, VSD, žinai, kas yra, žinai, nichuja tu nepažįsti to pulto. Bet visai neblogai buvo, aš atsimenu. Aš net negėręs visai paklausiau. Ką aš neatsimenu, ten ką grojau. Tu ten su Henriu belė, ką tu ten grojai. Man atrodo, mes ten buvom pasiėmę tokį Bluetooth mikserį, kuris galima jungti auksą, Bluetooth, nu žodžiu, ten visokių tokių durnų jungčių. Ir mes pasijungiam, man atrodo, vieną telefoną per Bluetooth'ą, o kitą telefoną per aukso laidą. Ir mes grojam iš 2 telefonų. Tai va toksai ten didžiavimas buvo. Nice. Didžiavimas. Bet dabar kiek laiko užsiėmė būtent šito, nes šiaip smagu, džiaugiuosi dėl tavęs. Porą metų gal praėjo jau. Jo, kai grįžau į Lietuvą po Berlyno, tada brolis pakvietė į festivalį tokį draugų, ten closed festivaliukas, toksai daug ten didžiajų. Ten realiai kiam žmonių yra didžiai. Įvairi muzika, labai ten realiai visą dieną groja nuo 12 iki ryto, tai visko ten yra, ir techno, ir drumo, ir psai, ir belenko. Tai jo pakvietė tenai pagrot, patiko, galvoju, reikia pagrot dar kartą, bet nežinau, kažkaip pradėjo kviesti žmonės. Tai aš tiesiog priemu. Bet smagu, tipo, atvarytum žygį ir pagrot nuo 12 iki 1. Jo, iš karto. Žinai, kiekvieną savaitgalį sužimtas. Bet tai žiūrėk, dabar irgi likimo ironija. Iš pradžių radistai, dabar Knok vienas žygis su didžiai. Tik tiek, kad aš labai retai, esu jau kelis kartus paėmęs pinigų už grojimą, bet šiaip tik... Brangiai? 100 kokį? 200? Nu, kažkas tokio, 100, tai priklauso nuo renginio, tipo. Ne, taip priklauso nuo renginio, visi tie renginiai ir didžioji dalis renginių, kur aš groju, tai būna tiesiog tokie undergroundiniai renginiai, kur tau ir nepasako, ką groti ir kaip groti, tave ten kviečia labiau kaip selekcionierių, kad tu diktuosi vaibą. Tai aš nenoriu niekada groti tokiose vietose, kur man, žinai, sakytų, o čia biški galėsi ten tokios muzikos. Biški kažką su įva gali paleisti. Na, tai aš negroju tiesiog tokiose vietose, tai aš groju čia kaip man saviraiškos priemonė. Susidėlioji selekciją, ten žinai, kad grosi už mėnesį tokiam renginy, prisiperki trekų, užsivišlistinį, ten kažką. Dėlioji, susidėlioji selekciją, atvarai atgroji ir galvoji, o, nice va. Ir čia man labai patinka net ir prieš didžiajimą susidėlioti grojarašius kaip toks teleportas į tam tikrą laikotarpį. Ten 2018 metų rugsėjais, Antakalnis, ten gyvenu Antakalnį, įsijungi, klausai užsimerkęs muzikos, atsimenu tą balkoną, atsimenu miškus, labai padeda nusteleportuoti tą vietą. Tai dabar tiesiog toliau kuriu grojarašius, bet jos tiesiog sugroju kažkur ir tiek. Nice. Bet nėra, kad čia kažkaip aš čia save identifikuoju, kaip ten mega DJ Tiesto ir noriu groti ant Tomorrowlandą. Tiesiog aš norėčiau šis, kad didžiajimo įgūdžiai būtų mokomi mokykloje, pavyzdžiui, per muzikos pamoką. Vietoj 57 dudelės pamokų galėtų būti 5-6 ir viena pamoka galėtų būti su deku, žinai. Atsineškite visi savo gabalus ir pasimokinsim, kaip išjungti žemą. Nu, blėt, kas čia yra, pasaky ir atsaky ten. Tai aš galvočiau, kad mokykloje galėtų mokyti šitų dalykų. Nes taip faina, nusipirk deką už ten 300 eurų ir galėtų pagroti savo vestuvėse. Čiagi žiauriai faina, ne? Arba savo gimtadienį. Organizuoji gimtadienį, nusipirki deką, arba kažkas iš tavo draugų turi deką, prisikeli gabalų, prisipirki ar pasisinti, whatever, ir gali groti savo draugų. Nupizdini. Yra kas vogia. Yra. Belė kiek dar? Jo. Aš perku visus gabalus. Jeigu norit paklausyti, ką groju, tai bandcamp.com, Knok vienas. Visi gabalai mano kolekcijoje yra. Savotiškas menas yra susirinkti visą muziką, pasidaryti mood listą. Pasidaryti, kaip skamba to galvoje arba kažkokie prisiminimai, tai fainai, kažkaip įsivaizdavau save netgi. Tai man atrodo, kad grojimas galėtų būti mokyklos mokomajam tam, bent porą pamokų per metus, ką žinau. Ir dar lolo porą pamokų prašyčiau per lietuvių. Per lietuvių.
Bokštelis. Mėlynasis. Pašventinimas. Pašventinimas. Ble. Ok, atsigeriam už tai ir atsigerkim dar. Ką, mes jau viską iškalbėjom, realiai. Jo, tai tiek, ačiū, kad žiūrėjot. Mėly žiūrovai, viso. Toksiškas. Sakai struggles. Ne, aš apie struggles blemą galvoju, ar čia mes turim apsisunkinti dalyko. Šiaip, kaip, ar jautiesi žinomas? Ne. Visiškai ne. Tu supranti, kad daug gaming community tave tiesiog pažįsta ir atpažįsta. Jo, bet aš anksčiau, kai streaminau prieš kokius 9-10 metų, tada man buvo toks, kad eini mieste, žygis, nusifotkint, ten kažką. Bet dabar, kai jau tiek ilgai dirbau behind the scenes, tai yra Atlantis 2 metai su virš, GT 4 metai, dar pertrauka metai, tai jau tiek laiko praėjo, kur nesu, tipo, vaizde, ekrane. Tai dabar čia visiškai, aš nesijaučiu nei kiek žinomas. O dėl senesnių dalykų tau patikdavo visas tas viešumas? Nelabai iš tikrųjų. Nu, tipo, kokiam renginį, tai faina, tipo, jeigu atvarai Gameoną, tai tu tikiesi, pavyzdžiui, kad, va, čia reikės, ne tik reikės, bet pabendrausi su savo žiūrovais, kažką. Kas nelabai faina, tai jeigu tiesiog čilini kažkur prie ežero ir, žinai, kažkur ten, žinau tave, aš norėčiau tavęs nežinot, bet dabar žinau irgi. O kaip dabar? Ramiau, ne, sakai? Nulis, nieko. Tai, visiškai? Jo, chill. Nu, kartais kokiam bare gal kažkas prieina, ten mačiau ten kažkur. Aš žaidžiau su tavim lolą. Ne, tokių tai yra retai, ką žinau, aš randomas dabar esu. Lema, tu man atrodai, kai toks labai nešai, bet toks, aš mėgstu namie pabūt, aš toks, nenoriu aš labai ekstra būt, žinai, tiesiog. Nu jo. Tai Ivanas visai padėjo, žinai, būti kažko kitu, tipo, gal iš tos pusės man buvo lengviau, tipo, streamint, pradėti streamint, nes čia ne aš čia. Mano irgi daug. It's this guy. Keletą personažų man padėjo būti to viešesniu, nu net ne tai, kad viešesniu, o tokiu, kur aš noriu būti matoma, žinai. Bet šiaip tai, ne, namie grįžti, nori tokios ramybės. Tai namie nieks ir neprieis. Nu jo. Šuniukas privaro, davai, oma fotkę. Kyvi, blėt, neužpysk, žinai. Kaip, dažnai grįžti Panevėžį? Nelabai, dabar kai išsikraušiau, tai nelabai, bet pagyvenau Panevėžį porą metų. Tėvai dar tavo ten? Jo, Panevėžį. Kaip jau lemba, aplankai tėvus? Nu, aplankau jo ten per Velykas, Kalėdas, ten dar kažką, per gimtadienius, mamos dieną. Nu, tai atvažiuoju karts nuo karto, mėnesį 2 ten kažką. Turi kažkokias Panevėžį vietas gal, kur tau labai gera arba smagu prisimint? Apart skate parko. Taip, kad prisimint, jo, tai iš paauglystės tai pagrindinės skate parkas. Šiaip tokie šilti prisiminimai breiko treniruotės, nes lankiau breiką 6 metus. Bet taip iš paauglystės tai nežinau, ar yra tokių vietų, kur kaip paauglystėje ten gerai leidau laiką. Labiau, skate parkas, o tada, kai grįžau po Berlyno į Panevėžį, tada Špunkoj naidau kartais alaus atsigert. Gavėnas turi. Dar yra ta vieta? Taip. Okay. Špunkovis? Špunka. Špunkovis? Špunka. Motherfucker, Špunko, jo. Tai fainas baras, toksai, neformalų baras. Ir dar to pačiu su draugais sukūrėm tokį klubelį, pavadinimu Būste. Būste? Būstas? Būste, jo. Tipo būstinė? Jo. Čia, jo. Aš irgi, mes naudodam šitą žodį irgi. Būste, jo. Tai dėl to, kad mes ten ir pradėjom, taip, kad, tipo, davai, greunam šitą sieną, davai. Išgriauni alaus, prigeria alaus, išgriauni sieną. Davai nudažom, davai dažom ir ten nusipirki dažai ir tada taip patruputį, o perkam šitą stipriaką, o dar porą subų perkam. Ir patruputį tai per porą metų sukūrėm visai tokį visai zaibys klubelį, sound systemas, ateina žmonių. Tai tokias 2 vietas pagrindė, kol Panevėžį gyvenau, tenai praleisdavau daug laiko. Ok, mes panašiai irgi turėjom Būste, kur miškelį mes turėjom tokį namuką, medį. Irgi varydom į Būstę. Paskui pasimdom, vienintelis dalykas, ką pasimdom, tai plaktukai ir vinių. Jeigu reikia kažką susikalt, žinai. Dar jeigu dakteipą turėtume, tai iš viso būtų. Oi, su dakteipu. 3 litai.
Ne, čipsų geriau nusipirkti kokių. Paskui turėjom tokią irgi būstę 12 aukštis, pas mus, žinai, 12 aukščiai kaip atrodo šiaip. Tai pas mus vienas 12 aukštis buvo, visų rajone 12 aukščių buvo tik vienas įėjimas pagrindinis. O šiaip 2 įėjimai 12 aukščiuose yra. Jo. Tai tas antras įėjimas gale šiaip neegzistuodavo ir jis buvo užkaltas. Ir mes ten pasidarėm tiesiog, kur tie laiptų, plus minus jo, prie tų laiptukų užmūrinom, ten prisirašinėjom ant sienų ir taip toliau, ten music, knock dead, ten visokių nesąmonių, kaip augliai buvom. Mes ten cigaretės rūkydom, žinai. Tai... Ta mama žiūri šitą? Du kartus vaslydo ant tokį. Viliuosi, kad... Atsiprašau, šitas non-intentional buvo. Praeitas buvo intentional, bet šitas viskas gerai. Tai... Man pačiam skaudas. Tai žodžiu, aliuko atsigerdam, žinai, atsimenu visą vaikystę tai būstį praleidam. Tai labai, irgi sentimentalu gal, žinai, turėti kažkokią vietą, kur draugus prisimeni. Aišku, dabar visiškai nebeegzistuoja tas pasaulis, kuris tada buvo. Tau dar egzistuoja, nes jūs grojat kartu, galbūt susibūrėt, žinai, ir taip toliau. O tu dar bendrauji ir su tai žmonėms, su kuriais, pavyzdžiui, BMX-inai, nes aš nieko nepakalbėjau apie su BMX-ais dalykus. Jo, bendrauju ir didžioji dalis mano draugų, kurie išliko iki dabar, tai yra iš BMX-inimo, su kuo sukūrėm būstę. Tai Matas Nakrošis, su kuo pradėjom. Linkėjimai. Matukui. Jo, Matukui Šveicarijoje dabar čilina. Martynas Kazlauskas, su kuriuo filmavom daugybę projektų nuo gaminimo iki visokių nesąmonių. Tai jo, su juo kartu keliavom, kai Atlantis buvom, važiuodavom pas žaidėjų tėvus ir pas žaidėjų namus, tipo į Suomiją, į Daniją, į Belekur. Tai va, kai sainam naują žaidėją, tai nuvarom pafilmuoti mini dokumentarį. Tai su juo daug praleidai. Irgi iš BMX-inimo. Jo, BMX-eriai, BMX forever. Nežinau, BMX labai šilti žmonės. Kaip, pavyzdžiui, Panevėžy, kai buvo jaunesnis, ar skate parkuose ateidavo marozų, nes aš Kaune turiu pavyzdžių truputėlį. Tai va, įdomu, koks tuometinis skate parkas buvo tavo akimis, kaip jauno žmogaus. Būdavo, aišku, tų marozų ir... Esi gavęs į snukį? Ne, nesu, aš gan greit pabėgdavau. O gal pavogė BMX-ą yra? Ne, bet draugui pavogė BMX-ą. Ir jisai bliamas žiauriai gerai raidina. Ten, visokie ten double tail whipai, backflipai ir panašiai, gerai raidina. Ir jisai filmavo savo editą, bet čia seniai buvo prieš kokius irgi gal 8, gal net daugiau, gal prieš 10 ar net daugiau metų. Jisai filmavo savo klipą. Ir ant vienos rampos kažkoks vaikas marozas stovėjo ir nesitraukė. Ir sako, pradžiai gražiai ten, gal gali pasitraukti, nes čia filmuojam. Ir tas vaikas atgal, tam BMX-eriui, kuris spinta, pusk tu NX paX, kažką, kad neaiškink, žinai, kur man stovėtų. Jam ten 12 metų. Sako, gerai, pipliu, pistų lauktų, žinai, mes, filmuojam čia, pastrauk. Ir po kelių, ten, nežinau, po 30 minučių pradeda rinkti su armatūros gabalais marozai iš visų tipo šonų. Ir jisai ant BMX-o šovė slidė. Atvažiuoja po kelių dienų vėl raidint, tik paraidina valandą ir vėl pradeda rinktis iš visų pusių, tiesiog kaip skeriai blemba. Ir vieną kartą pagavo jį po mėnesio laiko, 30 marozų. Sutripė į skate parke, nupiso dviratį, kurio vertė buvo gal 6 litų. Ir paprašė 500 litų išpirkos. Tai jis sumokėjo ir viskas ir buvo done deal. Čia tokia bairima buvo. Pas mus Kaune panašiai buvo, aš gal ir esu pasakojęs, tai kartosios, pas mus aš skaitindavau. Ir kiekvybą padarydavai? Jo, ne. Bibi ten skaitindavai? Žiūrėk. Taip. Mokėdavau manualint. Kiek? Metrą? 6 esu padaręs. Okay. Tipo, kinda... Jau buvo? Mokėdavau 360 padaryti. 720. Oi, 720. 720? Aplink savo ašį. Ant 2 ratukų. Ant 2 ratukų. Aš gautų iššokęs. Mokėdavau nuo rampas nusileisti, bet vieną kartą su veidu nusileidau, tai nelabai patiko. Bet mokėdavau nuo rampas nusileisti. Ir, bet žygi man buvo 11-12 metų. Gerai. Aš jau paskui baigiau šitą karjerą savo. Bet buvau bangliukas, žinai. Ir pas mus senamiestį vienintelis buvo skate parkas. Ir tik atvarai, karočią atvaro marozai, visi žiūri jau džemperius savo, tos kapišonų nusiminėja, kad būtų, visus daužydavo, kas su džemperiais būdavo. Kas čia per... Ateidavo marozai, mano skeitai yra sulaužę per pusę. Tiesiog
Ir aš net vaikas būdamas nusivyliau tą situaciją. Tipo, turim tai. Tipo, blet, 10 metų vaikos skateboardas laužiai. Kur aš neturiu gyvenime ką veikti. Turiu vienintelį dalyką su skateboardu pabūt, išvažiuoti kažkur į miestą ir man sulaužo skateboardą, blet, dalbojobas kažkoks. Tikrai liūdna. Ateidavo, sumuždavo. Čia kelinti metai? 20? Oi, ne, baigt. Ble, 20 aš jau man buvo 17 metų. Kaip čia. Tai čia būdavo 2005. Nu jo, tada dar 2006. Iš Labai laikų aš baisu atsimenu, būdavo. Labai baisu būdavo. Jo. Tipo, Kaune nuoširdžiai man buvo labai baisu ir tipo atvažiuoji su Erlandu draugų linkėjimai, su juo viskas gerai, aišku priklauso kiek skateparke žmonių, bet tipo irgi pamatydavai. Ateina vienas, patikrina kiek žmonių, apsidairo, užlenda, tada kiti atvaro. 350 Nokia, blet, į Prapistaną. Karoči, aš nenoriu prisiminti laikų, bet buvo toks didelis adrenalinas. Aš nepabėgdavau, aš jaunas tiesiog buvau, tipo, tu nesuvoki, tik žinai, kad tau bus pizda. Tam tikrų laikotarpių, kai tu nežinau, ar ten tarp Marozų yra toks, kad tipo neliest vaikų, nežinau, ar pas mus Panetkės irgi būdavo. Bet ties kažkur ten 12 metų, 13 metų riba, tu pradedi būti nebe vaikas, o tipo jau paauglys gezas, žinai, kur jau galima biškai. Yeah. Tai aš atsimenu, mane kažkada buvo iš breiko treniruotės pasigavę 3 Marozai. Ir aš tada, kai lankiau breiką, mūsų treneris ten, what the fucking crazy varydo, 200 atsilenkimų, 200 pritupimų ir taip kiekvieną treniruotę, tai buvo treniruotės pabaigoje. Smaugiai Marozą, na. Tai aš būdamas vaikas, aš nesupratau, kad aš buvau visai jacked, tipo, bet aš nesupratau to, ką žinau, aš galiu ant rankų pastovėti, front flipą padaryti, ar kažką ten flairą padaryti, bet nesupratau, kad aš esu jacked. Ir pasigavo mane eidant iš breiko treniruotės 3 Marozai ir sako, girdėjom gerą pilvo presą turi. Patikrint kurvą. Patestuojame. Ir aš toks nesuprantu, kas dabar vyksta. 2 Marozai, vienas rankas laiko, kitas kojas laiko, sako, ir tas pagrindinis sako, nu dabar testuosim, įtemp pilvą. Įtempiau. Trenkė. Antra. Nu jo, neblogas, laisvas. Ir aš einu ir galvoju, aš gyvenu. Ar aš čia dabar kietesnis, ar čia man dabar pizdavus, nieko nesuprantu. Kokiam pasauliu gyvenu? What the fuck? Tai man iki dabar dar neaišku, kas čia per testas buvo. Tokie prisiminimai random. Nėra, kad tai supizdinė ar dar kažko, bet tokių nesąmonių tai yra buvę. Aš to pačiu dar pridursiu, aš turėjau periferinį matymą, kur visą laiką tu pastebi. Taip, Panevėžy, tai čia Panevėžio instinktas ir Kaune jau čia yra. Yra tas pats ir aš žiūrėdavau netgi, kur einu, ar ten vieną kelkraštį, jeigu matau, kad ateina grupelė, einu į kitą pusę, bet ne į kitą pusę, jeigu tarkim gatvė, jeigu judri gatvė, taip gali nubėgti, bet jeigu nejudri gatvė, ateis pas tave vis tiek, žinai, tai apeidavau aplink kitus namus, bandydavau apeiti, taip toliau, už namą užlendi, pradėbėlė kaip pislydės, bėgi, sustoji vėl ramu, žinai. Visą laiką tas išlikimo instinktas įjungtas pas mane buvo. Lygiai tokia pat istorija turiu. Irgi važiavom dviese su klasioku iš skateparko, kokių 12 buvo, nes tas klasiokas metė raidint galitinį anksti. Ir važiuojam į skateparko ir lygiai tokia pat situacija. Turi tiesiog, matai, priekį ateina 8 Marozai. Per visą šaligatį. Ir žinai, kad... Ir mes abu tokie, okei, važiuojam į kitą gatvės pusę, nes tikrai... Ir pervažiuojam į kitą gatvės pusę ir mano klasiokas tiesiog praskrenda pro mane. Varyk, atsisuku, gaidai užmušti, pradeda rėkti. Mini. Ir tada čia skateparkas, čia mano namai, važiuoju va tokį varatą. Jo, aš blema, bet tipo, dabar smagu atsiminti tuo metu, tas išgaščio jausmas ir šiaip adrenalinas, tiek daug jausmų atrodo viduje susikaupi, kad, pizė. Aš dėl to LOLą pradėjau žaisti. Man buvo... Pideras, tai ble, topas, nahui. Ne, aš neflamindavau. Aš tiesiog, čia buvo mano pabėgimas nuo realybės, nes aš augau tarp Molinių ir Kniaudiškių. Tai čia buvo, tokie 2 Marazinai. Truputėlį. 2 Marazinai tokie, Ir ten tarpusavį kapodavas ir kartais, žinai, friendly fire galėdavai gauti. Tai... Molotovą, ble, tyla. Ir šiaip ten visokių žinučių gaudavau iš nežinomų numerių ten... Duhas iš X, BMX į kiemą. Tipo, matėm tave parduotuvę, išeis ten sutrypsim. Tai toksai 12-13 metų buvo, karoj. Jo. Ar tai neabsurdiška? Jo. Ir tada tiesiog, man buvo 12, broliai jau buvo 18, jis išvarė į Daniją studijuoti ir man namie atsirado šitą dėžė, tokia auksinė dėžė. Kiek pala, tau 7 metais vyresnis brolis? 6, jo. 6? Jo. Tai jis išvarė studijų į Daniją ir paliko kompą namie. Bet tave apgindavo, spėjai, brolis dar? Brolis buvo didžėjus, tai jis mokykloje turėjo vardą. Vardą ir draugų. Jo. Nice. Tipo,
Jo. Bičas daro ten groja diskotekose arba ten žino kaip laidus pajungti. Nu, tai čia jau viskas, čia jau reikia šitą reikia. Panas jau sudrėkusios tiesiog. Tai... Gavai dėžę. Jo, tai va taip aš gaming pradėjau, nes man tiesiog buvo žiauriai. Ir kažkada vasarą ten buvo taip suintensyvėję tas Marozų dėmesys man. Nu, visų pirma tas, kad geltoni plaukai ir mėlynas akis ir ten gal platesnės kelnės. Ble, tiesiog gražus, kurva. Čia iš karto, gaudio. Seniai, tu kurva žydras, esi mėlynas. Jo. Man labiausiai keista vaikų būdavo, sakydavo, tu ryžas ir aš toksai, čia įsižeista, ar ką, ne tas spalva, ble, sorry, kad tu dėl to niekas ką žinau. Bet jo biški tokie ligoniukai, tie morozėliai visi buvo. Nu, come on, jie irgi iš labai hujovų šeimų ir ten jie patys mūsų amžius buvo. Ką daryt? Aš turėjau šiaip moroziuko, tipo, epochą, galiu pasakyti. Porą metų tikrai vien su treningiukais vaikščiau į šūlę. Nesibaigė dar. Taip, bet tai dabar, žinai, stilius, tu morozas, ne morozas gali būti. True. Pala, dabar galvoju, tai va, mano irgi pabėgimas buvo RuneScape'as. Senė, žaisdavau RuneScape'ą, bėgdavau iš pamokų, kad nesusitiksiu. Na, bet čia pabėgimas jau nebe nuo Marozų, čia jau nuo matematikos. Nuo fizikos. Ble, tokie Marozai, ten tokia mokytoja buvo matematikos, pizdatė Marozina, daryk namų darbus, pisau namo RuneScape'ą žaisti. Tai labai irgi smagus tas pabėgimas buvo, bet... Jo, kai buvau, žinai, kas keiščiausia, kai buvau jaunesnis, turbūt daugiau kibdavo, daugiau baimės būdavo. Paskui jau suprasdavai, kas gali nutikti. Tai ir ganėtinai vėlai kuprą esu gavęs. Tai, tipo, kiek man, 18 metų buvo, turbūt, kai pirmą kartą suaudė mane, bet jau taip stabiliai. Jau taip stipriai suaudė troleibusė, atsimenu. What the fuck, troleibusė? Jo, tai buvo, labai daug jau žinau, kas bus, tik pamačiau žmonę, žinau, kad bus, nes atpažino mane ir aš žinojau, kas jie yra. Tai... O tu skicas kūrė jau tada? Ne. Nieko nekūrė? Ne. O tu kaip tai atpažino iš ko? Aš šiaip rajone bičiukas. Gal ne tai, kad žinomesnis buvau, bet tiesiog žinodavau mano kličką, žinodavau, kas aš esu, žinai. Nes turėjau iš daugumos rajonų po biškį pažinčių, žinai. Nu, tipo, kad apsisaugojimui, žinai, kad, tipo, turiu pažinčių, žinai. Nu, taip žaisdavau tiesiog. Aš nenorėdavau su nieko muštis, skerstis. Tiesiog aš būdavau tas šališkas ganėtinai ir tiesiog žinodavau, atpažindavau mane kai kurie bachuriukai. Nu, ką čia, 15. Tai įėjau į troleibusą ir sako... Ne, aš troleibusą važiavau gale ir tik įlipo... Gale, nu čia tai amateur mistake, gale. Nieks nesėdi gale, jeigu nenori gauti pizdyti. Jeigu nori gauti pizdyti, tik gavosi. Tai tu norėjai gauti pizdyti. Ne, bet taip gavosi, tiesiog... Nežinau, kodėl taip atsitiko, bet... Likimas gal. Likimas suaudė mane, žinai. Likimas suaudė mane. Dar vieną faktą atsiminiau apie mūsų ryšį. Mes esam Tesla Gigafactorių statę. Jo, dabar tai nebe labai malonu tą prisiminti. Dabar jau nebe malonu. Tai va, aš labai gailiuosi, kad stačiau Gigafactorių. Nu, Elonas, Musko vietas. Tikrai Muskorus vietas, ble. Nusivažiavo. Tai ir mes esam, šiaip, keistas challenge'as tuo metu buvo, mes streaminam 48 valandas. Pilna transliacija buvo non-stopų. Dariaus Twitch'o platformoje ir mes pradėjom streamint 1 valandą ar 3, dabar neatsimenu. Ir mes per naktį su žygiu streaminam, mes šokom breiką, ant galvos sukomės. Breikas, stovėjimas ant galvos, rankų. Ko mes tik nedarėm iš tikrųjų per tą streamą. Nestatėm Gigafactory, ko mes tikrai nedarėm. Mes statėm, bet to pačiu ir nestatėm. Tai labai smagu atsiminti, bet to pačiu ir gaila, kaip pasisuka pasaulis. Va. Jo. Nu va, dabar Berlyne turi tą Gigafactory. Jo, norėjom kažkada Lietuvoj. Bet įsivaizduoju, Lietuvoj būtų. Eik tu na! Bet gal tada nepultų kažkas iš šono. Nu ką, žinau, tada tikrai Lietuva turėtų savo AFD. Turbūt, jo. Na, bet turim Žemaitaitį, tai nelabai kuom skiriasi situacija. Nežinau, gal čia ir pabaigiam, turėsim kitą. Jo, kai politika pradedi liesti, ir toks... Gal, kaip žinai, kai pradedi, taip ir užbaigi. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Čia buvo nejuokinga pokalbinė 50, turėjau nuostabų svečią ir mano mylimą co-hostą Žygimantą Kriščiūną. Ačiū, kad pasikvietei. O teisingai pasakiau dabar? Kriščiūnas, jo. Kriščiūnas. Twitch TV, knok vienas žygis. Aš rekomenduoju ateiti į Twitch'o jo kanalą. Dabar, tarp kitko, peržiūros. Oi, atsiprašau, žiūrovai kyla. Tai galimai... Pradėjau prieš porą savaičių streaminti. Tai... Galimai lauksiu. Šiaip,
Aš gal ir nelauksiu, bet viliuosi, kad kažkas kitas lauks Ivano. Turėčiau šiaip klausimus turėti, bet šitas podcastas buvo labai spontaniškas ir labai džiaugiuosi. Žaibys, nėra taip, kad, žinai, 2 metus kalbėjome apie šitą podcastą, žinai, šiaip jo, kad būtų laiko pasiruošti, taip spontaniškai gavus. Bet taip ir turėjo būti, žinok. Tai va, čia buvo nejuokinga pokalbinė ir Žygis ir aš Oma Koma. O 7 komentaras. Jo, viso geriausio. Nice. Blet, koks vis dar, padarėm.